Taip, labas vakaras visiems prisijungusiems. Sveikinuosi su jumis ir kartu su Karoliu, šiandienos mūsų svečiu. Aš esu Ieva Nagytė, Kinų galvos ir kultūros namų įkūrėja. Jeigu sunkiai girdite arba negirdite ar nematote vaizdo, nes šiuo metu jau Karolis dalinasi savo skaidrę, sakykite, rašykite į komentarus. Tai yra vienas iš mūsų iš pirmų lūpų pokalbių, juos pradėjome organizuoti pernai, kalbiname žmonės, kurie gyveno ar vis dar gyvena Rytų Azijoje ar yra keliavę po Rytų Aziją bei Pietryčių Aziją. Ir šiandien labai džiugu, kad mūsų kryptis nuo Rytų Azijos krypsta link Pietryčių Azijos, kur Karolis praleido bene 10 mėnesių, jei neklystu. Laukia labai įdomus pasakojimas, Karolio, tik prieš perduodant dar žodį, Karoliui norėčiau priminti visiems, kad mes darome šių pokalbių įrašus, video įrašus tam, kad paskui galėtume jais pasidalinti su mūsų socialinėse medijose su šiandien negalėjusiais prisijungti žmonėm, nes, kaip žinia, šiandien vyksta ir svarbesnių renginių prie Lietuvos Respublikos Seimo, tai džiaugiamės, kad esate čia, o tikimės, kad dar daugiau žmonių galės ir turės progą peržiūrėti šį įrašą ir vėliau. Taip pat mūsų pokalbio prezentacijos Karolio struktūra bus tokia, kad jūs galite uždavinėti savo klausimus drąsiai įsijungę mikrofonus viso susitikimo metu. Karolis sakė, jį pertraukti drąsiai galima. Ir žinoma, galite rašyti klausimus ir mūsų komentarų skiltyje chat pokalbiuose arba po to, po Karolio pristatymo, taip pat turėsime laiko dar klausimams ir atsakymams. Tai galėsite drąsiai užduoti savo klausimus. Tai, Karoli, žodis tau. Ačiū tau, kad šį vakar prisijungi prie mūsų. Tai sveiki visi. Esu Karolis, kaip mane jau ir pristatė. Tai kaip tik ačiū gal jums, kad pakvietėt į tokį įdomų, fainą projektą pasidalinti savo nuotykiais, supažindinti galbūt artimiau su kai kurių šalių kultūromis ir įvairiais dalykais, kuriuos aš pats čiupinėjau, patyriau ir mačiau. Tai kaip ir Ieva minėjo, gali drąsiai klausinėti eigoje, manau, tai bus tiesiog gyvesnis pristatymas, negu vien kalbėti monologu, tai ir pati Ieva, jeigu turi klausimų ar pastebėjimų, tai drąsiai irgi sakykit, klauskit ir kalbamės. Nes 10 mėnesių praleidau Azijoje, tai galvoju ir pradėsiu iš karto, nėra ko laukti tikrai, turi, manau, apie grubiai valandą laiko. Jeigu atsibos, irgi sakykit, galėsiu paskubėti. Tai 10 mėnesių Pietryčių Azijoje, tai čia buvo kaip tik su Ieva ir pasikalbėjom, kad 18 ir 19 metai, tai grubiai išvažiavau vasarą ir grįžau vasarą, nes 10 mėnesių buvau Pietryčių Azijoje ir dar 2 mėnesius Middle East ir truputį, vadinkim, Europos dalyje. Tai keliaujam, ar ne? Tai matot žemėlapius, kuriuos aš žymėjausi savo aplikacijose, aplankytas vietas, tai tų vietų čia net nežinau, sakyčiau, tikriausiai tūkstančiais. Ir visą laiką važiuodamas žymėjausi, kur geriausiai aplankyti, kur nuvažiuoti, ką pamatyti, ką daryti, ką veikti, kur buvau ir panašiai. Kelionę pradėjau nuo Tailando, o visos šalys tai yra viršuje. Tailandas, Mianmaras, Vietnamas, Malaizija ir Indonezija. Tai Tailandą išnaršiau grubiai visą, buvau ir pietuose, kur yra turistiški regionai, buvau ir šiaurėje, kur yra mažiau turistiški regionai. Tai pradėsiu nuo... Visa mano prezentacijos struktūra bus labai panaši, bus po vieną, du žodžius ir daugybę nuotraukų. Tai nuotraukos visos yra iš mano asmeninio albumo. Per visą kelionę padariau, atrodo, 12 tūkstančių nuotraukų telefonu, kas dar iki dabar vis ten yra ir prezentaciją darant buvo gan nesunku viską prisiminti ir pasidaryti. Tai kairiai matot bagažą, su kuriuo keliavau visus 10 mėnesių. Tai nevardinsiu gal kiek ir ko turėjau, bet teko eigoje išsimėtyti, atsinaujinti garderobą, nes ten nei striukių, nei džinsų, nei kažkokių prabangių rūbų tikrai nereikėjo. Viskas tilpo į vieną kuprinę, kepurėlę ir viskas. Ir taip keliavau, viską dėdavausi ant motociklo. Tailande daugiausiai keliaudavau motociklais, tai atkeliauji kažkokį miestą, išsinomuoji motorolerį ar motociklą ir tiesiog toj vietoj važinėjai. Tada tarp miestų važinėdavau autobusais, kas yra labai patogu ir infrastruktūra, sakyčiau,
tikrai geresnė negu daugelyje Europos šalių. Tai tas keliavimas bent jau Tailande buvo labai labai paprastas. Gyvūnai, tai čia yra pats populiariausias tikriausiai Tailando gyvūnas, beždžionė, kurios yra kaip vietinių, labai, sakyčiau, gal nemėgstamos. Turistam, kurie jas pažįsta, irgi prisisaugo, kurie nepažįsta, tai patiria daug nuotykių. Nes mačiau pats, kaip vienai merginai iš ausies išplėšė auskarą, kažkam iš tasės ištraukė telefoną ir tiesiog bėga ir tu jau nu, nieko nebepadarysi tikrai. Tai jos tokios atrodo draugiškos, bet turi savo tam tikrų interesų. Labai mėgsta riešutus ir bananus, tai jeigu būsit, tai žinokit, kad šitos daiktus ypač reikia saugoti. Tai svarbiausi dalykai Tailande, sakyčiau, kad tai yra maistas ir, aišku, religija. Tai maistas yra absoliučiai bet kur skanus, nes valgydavau ir gatvėje, ir restoranuose, ir pas močiutę kieme, kur laksto vištos. Tai nei karto nebuvau nei apsinuodijęs, nei kažkokių turėjau problemų. Tai maistas tikrai yra visur super švaru, yra labai aukštas higienos reikalavimai aukšti. Net jeigu važiuoja su motoroleriu žmogus, kuris šalia turi virtuvėlę, tai ten irgi turi turėti leidimus, tokius mėlynus lipdukus, kas yra nu labai griežta, nes tai yra turistinė šalis. Ir jeigu turistai vis apsinuodija, gauna skundų ir panašiai, tai automatiškai neša kažkokį neigiamą požiūrį apie visą šalį. Ir kalbant apie religiją, tai Tailande pagrindinė religija yra budizmas, tai yra 95% žmonių yra budistai, tada apie 4% yra musulmonų ir 1% yra krikščionių. Tai jie ten yra įvairiai pasiskirstę po visą šalį. Bet budizmas yra numeris visur ant kiekvieno kampo. Ir vienuoliai, kurių aprangos yra tos oranžinės, tikriausiai visi yra matę ar per filmus, ar per kažkur. Sur, apie vienuolius pasakosiu gal šiek tiek vėliau prie kitos savo dalies. Tai kelionės tikslas. Visas mano kelionės tikslas pradinis, nes aš išvažiavau tiesiog išėjau iš darbo, taip jau gavosi, kad išsiskyriau su tuometinė drauge ir galvojau, kad reikia kažką pakeisti savo gyvenime ir pabandyti naujo. Tai norėjau išsilaikyti nardymo kvalifikaciją, kurios metu galėčiau mokyti kitus žmonės nardyti, bet pabandžiau tai, tai apie tai šitoj skaidrėje, gyvenom 4 paras atviroje jūroje, miegojome laive, valgėm laive, tualetas laive, viskas vyko laive ir 4 paras nardėm po 3 kartus per dieną ir kažkurią dieną netgi daugiau, tai iš viso gavosi 15 nerimų. Kas po 4 dienų jau buvo jokinga, tai kad, nes tas nardymas šiaip yra gan brangus Tailande, sąlyginai pigu kaip po nardymas, bet kaip tu viešbutį gauni už 1 eurą ir nardai ten už 100 eurų, tai yra nu labai didelis nedegvatus skirtumas. Tai buvo gan brangu, bet 4 dieną pasiūlė nerti nemokamai, tai net nebenorėjom jau to lysti tą druskiną vandenį, nes tiesiog visur yra druskos, tas nuovargis ir panašiai. Tai giliausiai nėriau 36 metrus, nes išsilaikiau tuo metu ir kvalifikaciją, tai yra open water ir advanced open water, tai lietuviškai išvertus pažengęs atviras vanduo. Bet tai yra tarptautinė kvalifikacija, kur tu gali keliauti po pasaulį ir nardyti tam tikrus gilius. Ir apturėjome naktinį nerimą, kas buvo labai labai nauja ir labai įdomu. Nes tu neri su tokiu prožektoriuku ir tiesiog švietiesi, kad kažką bent jau matytum. Tai tas buvo labai įdomu ir visiškai, visiškai nauja. Ir nardydamas nusprendžiau, kad gal man tos kvalifikacijos ir nereikia aukščiausios ir geriau skirsiu tai kelionėm, pažintim, noras susipažinti su kultūra, su žmonėmis, išragauti kuo daugiau maistų, visgi nugalėjo prieš kažkokį tai mokslą dėje. Tai va, tai pusiaukeliai kvalifikacijos nusprendžiau keliauti daugiau. Tai kaip ir minėjau, keliavau daug visai autobusais, tai autobusai yra šiek tiek kitokie negu Europai. Kairiai pusiai matote ir kondicionierius, ir viskas yra sena, ir visi valgo autobusuose, mėto šipšlės per langus, un tokia truputį kita kultūra. Bet Tailandas ir šiukšlės yra palyginus nieko labai blogo, nes kaip ir pagal Google duomenis, Tailandas yra švariausia pietryčių Azijos šalis, lyginant su pačiu užterštumu būtent vandens, plastiko ir visų šitų dalykų.
Kalbant apie vienatvę, nes išvažiavau vienas su bilietu į vieną pusę ir daug žmonių iš karto nu, supranta taip, kaip tokį galbūt liūdnumą kažkokį ar panašiai, nes tu esi vienas, išvažiavai vienas, kaip tu čia vienas dabar kažkur esi Azijoje. Bet tu vienas niekada nebūni, nes dažniausiai miegodavau hosteliuose, kur yra bendras kambarys 8 lovų ar panašiai. Didžiausias, kuriame miegojau, tai buvo 32 lovos vienam kambarį. Kas buvo kiek keista, nes vienas knarkė, kitas valgo, trečias žiūri filmuką kažkokį, ketvirtas dar kažką, tai ten buvo nu, tragedija. Ir tas nuolatinis šurmulys, iš pradžių būdavo sunku su tuo susitaikyti ir priprasti, bet grįžus į Lietuvą ir miegojimas mirtinoj tyloj buvo dar sunkiau negu tas pripratimas prie garsų. Tai va, tos vienatvės visiškai nėra, nes hosteliuose tik atvykęs į hostelį, tu jau susipažįsti su žmonėm, su jais planuoja jau ką veiksi rytoj ir jie tampa tavo labai labai artimi draugai. Tai yra žmonių, su kuriais praleidau savaitę, yra su kuriais dvi, su kuriais mėnesį, tai pavyzdžiui, žmogum, su kuriuo esi visą mėnesį, nu, tai jis tikrai tampa tau geresnis draugas, negu tu turi čia kažkokių, tai tarkim, draugų. Nes jūs esate ten vieni, jūs atviriau bendraujat, nes žinot, kad čia niekas jau kaip ir nesužinos, ką jūs ten veikiat ir panašiai. Tai va, tai vienatvės visiškai nėra ir sutikau labai daug nuostabių žmonių. Tarp kitko lietuvių sutikau 7 žmonės per visus 10 mėnesių, kas buvo gan keista, nes australų, vokiečių, prancūzų yra žiauriai daug, nes jie dažniausiai po mokyklos daro tokį vadinamą gap year ir keliauja kažkur, kad atrastų, vadinkim, truputį save ir šiaip suprastų, kas dedasi galvose. O Lietuvoje priešingai įprasta, kad po mokyklos tu turi stoti į universitetą, baigi universitetą, tau yra 23 ir tada tu turi jau gal ir pakeliauti, bet tada jau turi dirbti, nes reikia kažkaip išsilaikyti. Tai čia toks kultūriniai skirtumai. Tai iš vakarų Europos sutikau ženkliai daugiau žmonių negu iš rytų Europos. Saulėlydžiai ir saulėtekiai yra vienas iš tų dalykų, dėl kurių 5 ryto ir visada eiti prie jūros pasižiūrėti, kaip saulė leidžiasi, nes ten yra nu, kažkas tokio, tai nereikia tau jokių kažkokių pramogų, alkoholio ar kažkokių dalykų, užtenka tiesiog sėdėti ir grožėtis, nes nu, tai yra visai kas kita, negu yra Lietuvoj, vadinkim taip, nes ten vis tiek yra ir oras visai kitas, dangus, temperatūros, pusiaujai ir panašiai. Nu, tai vat vaizdas iš Tailando vieno iš vakarų, kas atrodo man bent jau visiškai kaip iš, nežinau, iš filmų. Trumpai dar apie taksi, gyvūnus ir dar daugiau maisto. Tai taksi yra labai dviprasmiška, yra tokių taksistų, kurie yra tau draugai, bet yra ir didelė dalis tokių, kurie nori iš tavęs pasipelnyti, tave apgauti ar dar kažkaip kitaip tave apsukti aplink pirštą. Tai jeigu keliausit, būkite atsargus, susitarkite kainą tikrai prieš kelionę, ne po kelionės, visada galit derėtis ir klausti, ar yra kažkur autobusas šalia, nu ir tokių panašių dalykų. Bet jie žino, kad turistai yra turistai, turistai turi pinigėlių daugiau pagal juos ir dėl to jie visada nori kažką padaryti. Tai taksistais pasitikėjimas Tailande, mano bent jau asmeninis, yra nedidelis, visiškai priešingai negu kitose šalyse. Nes jie kažkaip pripratę ir taip jau vyksta. Tai gyvūnai irgi pradėjom nuo beždžionio. Čia yra mano asmeninė irgi nuotrauka iš gyvūnų prieglaudos, Kolanta saloj, tai labai ten patiko, nes jie labai tvarkingi, gali vat pasimti šuniuką ir eiti pavedžioti į paplūdimį, į džiungles ar kažkur kitur, tai tiesiog jį pasiemi keliom valandom, pabūni, gražini ir kaip ir jam fainai, ir kaip ir tau toks, kaip ir gerą darbą jautiesi padaręs. Ir žinau, kad Lietuvoje irgi tai yra įmanoma, tai jeigu patinka tokie dalykai, tai tautmilės prieglaudėlė tikrai žinau, kad kiekvieną dieną leidžia pavedžioti savo šuniukus. Ir dešiniai maistas, kurio nu, neparagavau, buvau šiek tiek susigundęs, bet kažkaip likau prie pat tai labiau, o visi vabzdžiai ir kirmeliukai ir gyvūnai nesugundė kažkaip, bet mačiau akimis, kaip vyrukas suvalgė dar judantį baltą didelį storą kirminą ir tiesiog, nežinau, gal tai ne man, bet žinau, kad turistai mėgsta šitos dalykus, neveltui viskas ir yra gatvėje vabzdžiai, kirminai ir visi kiti dalykai.
Tai tai irgi kaip ir yra nuostabų žmonės, juos Lietuvoje vadinam kaip šypsenų šalimi ir šypsenų žmonėm tikriausiai, nors paprieštaraučiau pabuvęs visoje Azijoje ir yra šalių, kur tos šypsenos didesnės ir nuoširdesnės. Bet jeigu tu išlendi iš turistinių vietų ir važiuoji, kur yra mažiau turistų, mažiau visų tų apgavysčių ir panašiai, tai va čia ir buvo toksai nuotykis, kaip važiavau vieną lankytiną objektą apie valandą pro miškus, nuvažiavau, jis jau nebeveikia, buvau visiškai vienas laukuose per lietų, važiavau atgal, tada prakiuro mano motorolerio padanga, kurį matot po kairę, buvau visiškai, visiškai in the middle of nowhere, ir tada vedžiausi motorolerį, nežinau, gal pusvalandį, kol priejau kažkokį tai vienkiamį namą, užėjau pas juos, jie angliškai nekalbėjo, nes tai buvo visiškai kaimo kaimelis, ir sakiau problem, motorbike problem, oh, no problem, tada jis paskambino kažkokiam žmogui, ir sakė, wait, no problem, my friend come, ir tada atvažiavo jų draugas su šituo pikapu, iš pradžių buvau išsigandęs, bet įkėlėm pikapą, įkėlėm mano motorolerį į tą pikapą bagažinę, trysę nuvažiavom į miestą, mieste niekas neveikė, jie patys man pakeitė tą padangą, ir pasakiau, kiek esu jums skolingas, iš pradžių sakė, nieko, tikrai mes čia tiesiog geri žmonės, o vėliau paprašė 2 eurų, man atrodo, jeigu išvertus į eurus, tai buvo 2 eurai. Tai tiesiog neturėjau kur akių dėt ir po šito nuostabu. Beždžionės, vėl beždžionės, nes jų visur labai daug, tai ši išskirtinai paprašė pasidaryti selfie su ją. Tai kažkaip neatsisakiau ir nusifotografavau. Ir dešiniai matot neįprastą galbūt nuotrauką, nes buvo atvykę aplankyti manęs ir mano šeima, kurie atvežė lietuviškų cepelinų ir lietuviško nealkoholinio alaus. Nes parašė mama, ko norėtum, tai parašiau cepelinų ir nealkoholinio alaus. Nes alkoholio asmeniškai nevartoju šiandien jau beveik 7 metai. Tai o nealkoholinio alaus rasti Tailande buvo tiesiog neįmanoma, tai toks užsakymas juoko forma tapo realybė. Tai vietiniai iš vis nesuprato, kas čia per dalykai, bet buvo labai skanu ir fainai. Vietiniai žaidimai, ką vietiniai daugiausiai žaidžia gatvėse, kas buvo man neįprasta, tai yra takrau, net nežinau kaip tiksliai ištarti, ir čia yra toks kaip ir olimpinis jų sportas, nacionalinis, jie kovoja šalimis, tarpusavyje ir panašiai. Tai yra kaip tinklinį, mes turime tinklinį, o jie turi tokį spardomą tinklinį. Kamuoliukas pagamintas iš plastiko ir grubiai viskas atrodo taip. Čia stovėjau ir žiūrėjau, kaip jie žaidžia. Tai realiai yra visiškai kosmosas, nes jie ten daro ir saltus, ir nu, visiškai wow. Ir kvietė mane žaisti, bet nelabai pavyko, nes jie tokie draugiški ir tik pamato baltą ir sako iš karto, kam, play with us. Ir kuo dar yra labai garsus Tailandas, tai yra drambliai, bet irgi dramblių versle yra 2 medalio pusės. Yra vieni tie dramblių rezervatai, gal pavadinkim juos taip, kur tu atvykęs, gali ant tų dramblių jodinėti, gali juos kažką dar daryti, kas yra nu, visiškai, visiškai nehumaniška, sakyčiau, ir visada buvau prieš judinėjimą drambliais, bet tada atsirado seniai, kurie tuos dramblius kaip ir gelbėja, ir tu atvykęs gali sumokėti 2 gubai didesnius pinigus, negu pajudinėti ant dramblio, ir gali jį nuprausti, jį pamaitinti ir panašiai. Tai aš bandžiau vykti į tokią, taip pat šitą nuotrauką ir yra iš to jau rezervato, kur juos gelbėja, juos perka iš tų blogiečių ir vat daro viską gerai. Bet iš tikrųjų tai yra nu, irgi kaip ir dalinai apgaulė, nes gali būti, kad kažkoks magnatas turi ir tą verslą, ir tą verslą, ir jam tiesiog eina 2 pelnas, nes čia, jeigu nežinau, ar matosi tiksliai, bet apačioje tarp dramblio kojų yra grandinė, nu, kas irgi prieštarauja visai dramblių tai etikai, ir jeigu tai yra laisvė, tai drambliai turi būti laisvi. Tai tik nuvykęs pamačiau, kad tai yra nu, irgi kaip ir apgaulė, tai jeigu domėsitės to ir važiuosite Azijoje kažką, kas susijęs su drambliais, tai pasidomėkit, paskaitykit
ir norėčiau, kad nejodinėtumėt ir žinotumėt, kur vykstat prieš vykdami, nes tai yra nu, labai didelė kančia ir tie drambliai tikrai kenčia. Bet yra ir tikrai gerų vietų, jeigu domėsitės, galėsite parašyti, parašysiu, kur yra geros ir tikrai patikrintos vietos. Tai va, tada meditacija. Tokie nameliai, kuriuose mes būdavom po vieną, tai ir nėra vipasanos meditacija, tai buvo toks labiau turistinis vienuolynas, kur tu gali pasirinkti, ar tu nori kalbėti, ar tu nori tylėti, nes yra skirtingos meditacijos rūšis. Tai 2 savaites gyvenau su vienuoliais, jų ir tu gyveni su jais ir gyveni su jų visom taisyklėm, tai keldavomės 5 ryto, meditacija, tada aukojam ryžius vienuoliams, yra visos taisyklės, kad tu vienuolio negali liesti, negali gerti alkoholio, negali valgyti mėsos, rūkyti, smagintis, daryti jogos, nu, taisyklių yra 180 tokių strikt ir yra visa kita, kas seka po to. Tai pavalgydavom 7 valandą pusryčius, tada meditacija, tada 11 valandą ryto pietus ir paskutiniai, nes nuo 11 ryto iki miego tu jau nieko nebevalgai, nes nuo to laiko tai yra tiesiog budistų religijos tokie įsitikinimai. Ir to maisto visiškai nereikėjo, kas buvo labai keista, kaip tu gali išgyventi pavalgę 7 ir 11, jokios mėsos, tik tai ryžių, sriubos ir kopūstų, viską, kas suneša tiesiog vietiniai žmonės, nes pinigai nedisponuoja vienuolynuose, yra tik tai, ką paaukoja žmonės. Žmonės aukoja dažniausiai maistą, gėrimus, kartais pinigus, bet pinigai eina į kažkokią tai plėtrą vienuolynų. Tai va, tai po pietų einam pamedituoti, tada tvarkom aplinką, tada 5 valandą vėl meditacija, 7 valandą vadinamas chantingas, tai kaip ir malda, tai visi kartu su vienuoliais gėdam tokias giesmes ir 8 valandą eidavom miegoti. Tai pagyvenus 2 savaites taip, viskas galvoje šiek tiek apsisuko ir tada pradėjai nebesuprasti, kas yra vertybė, jeigu nėra pinigų ir jų nereikia, tai kam jų reikia, vadinkim taip realybei. Tai taip truputį buvo sumišimas ir po to mėnesį laiko buvo gan sudėtinga gyventi. Bet tuo metu buvo kalėdos ir pagalvojau, būdamas tam pačiam vienuolyne, kad kalėdos dovanų vis tiek artimiesiems nedovanosiu. Tai kažkaip sugalvojau nuvykti į artimiausius vaikų namus. Tai vat kairėje yra taip pripirkom jam visokių gėrybių kartu su anglų mokytoju vietiniu, kuris labai sunkiai kalba angliškai, bet 4 metus mokėsi aukštąją anglų kalbą, baigė universitetą ir dabar moko vaikus, bet su manim susikalbėjo sunkiai ir man buvo nuostaba, kad jis pasakė, kad jis yra anglų mokytojas. Bet nuvažiavom pas tuos vaikus, aplankėm juos ir tada kažkaip daug sulaukiau komentarų iš social medijos, kad kaip fainai, aš irgi norėčiau kažkaip prisidėti, tai tiesiog tada padariau postą, surinkau kažkiek pinigėlių iš lietuvių, draugų, giminaičių, pažįstamų, prisidėjo keletas ir vietinių tailandiečių, tai va čia dešiniai matosi, kiek pripirkom antram važiavimui, mes ten surinkom apie 600 eurų gal, tai ryžiai, aliejai ir visa kita, ir važiavom į jau didesnį vienuolyną, kur vaikai gyvena ne vaikų namuose, ne mokykloj, o konkrečiai vienuolyne. Tai kuriai matosi ir girdisi, kiek vaikų yra, kaip viskas tenai vyksta. Ir tuos vaikus prižiūri vienuoliai tik tai, nes jie visi neturi tėvų, tai yra kaip ir našlaičiai. Bet visi labai draugiški, visi labai faini ir laimingi ir privežėm daug žaislų, maistų, visi buvo žiauriai patenkinti. Ir tai buvo viena iš paskutinių dienų Tailande. Ir prieš vykdamas į kitą šalį, nes nežinojau, kur nori vykti, nes turėjau tiesiog viešbutį Tailande ir viskas, jokių įsipareigojimų nieko, tai dariau Instagram platformoje balsavimą, kur man vykti, ar į Myanmarą, ar į Laosą. Ir galų gale, iš ten, nežinau, gal 100 žmonių subalsavo ir gavosi 50-50. Tai sprendimą teko priimti pačiam ir pasirinkau Myanmarą, kas tuo metu buvo visiškai netrasta šalis,
Manau, kad žmonės nelabai net žinojo nei kur ji, nei kas ten iš vis per religiją, kas per valdžią ir panašiai. Tai Mianmarą kirtau iš Tailando žemę, kirtau sieną, atvykęs autobusu iki pasienio, išsiregistravau iš Tailando ir atvykau Mianmarą. Man uždėjo štampą ir viskas. Ir pirmas mano toksai kaip pažintis su tais žmonėm, nes kaip ir minėjau, kad tailandiečiai truputį mėgsta ir apgauti ir panašiai, tai nu, buvau pasirengęs jau viskam Mianmare ir prie manęs tik kirtų sieną priejo vietinis ir sako, ar tu važiuoji į Pan. Pan yra miestelis, į kurį aš ir tikrai važiavau ir net neįsivaizduoju, iš kur jisai tai žinojo. Manau, kad ten jau pasienio darbuotojai kažkokie kažką jam pasakė, bet jis visiškai, tai atrodo, nei kaip policininkas, nei niekas. Tai jisai mane nuvedė į pirmą pinigų keityklą. Aš pasižiūrėjau kursą internete ir jam sakau, nu, nelabai čia geras kursas. Okei, sako, einam į kitą vietą, nuvedė į kitą vietą. Ten kursas buvo geresnis negu banke. Pasikeičiau pinigus. Dabar sako, einam į taksi. Nuvedė į taksi, į šitą automobilį kairiai. Sako, čia tavo taksi, 10 tūkstančių vietinių pinigų, kas yra gal 2 ar 3 eurai. Okei, sakau, ir gal bus toliau. Nes jau traukiu pinigus, kad jam mokėti. Ir jisai tiesiog have a good trip ir viskas, ir jisai išėjo ir niekada daugiau jo nemačiau. Ir tada supratau, kad Mianmaras yra nu, dar šiek tiek kitokia šalis ir Mianmaro žmonės yra nu, aukščiausios laimės indekso tikriausiai ir susidomėjimo. Bet apie juos irgi gal truputį toliau, nes kelionę pradėjau tam automobilyje ir 6 valandas važiavau su vaikinuku automobilio bagažinėje. Į miestą, į kurį norėjau važiuoti, nes autobusų ar kažkokių kitokių dalykų ten tiesiog neegzistuoja. Tai vietiniai laukia prie sienos, sukomplektuoja pilnus automobilius ir vyksta jau, kur norėjai vykti. Tai bagažiniai važiavau 6 valandas. Kaip ir keistai jaučiausi, baltasis, Mianmare, važiuojame automobilio bagažiniai. Bet kažkaip jau buvau pripratęs prie to kito gyvenimo ritmo šiek tiek. O dešiniai šaškės ir sijonai. Tai sijonai yra longi, nes visi vyrai dėvi tokius sijonus, kaip suprantu, nedėvi jokio apatinių nieko, nes ten yra beprotiškai karšta ir visa oro cirkuliacija vyksta tiesiog taip. Ir kas buvo vienas iš įdomiausių, ir tai sužinojau po mėnesio, kai tiesiog stovėjau kažkur šalikeliai, privažiavo autobusas, iš jo išlipo gal 20 vyrų, visi šalia autobuso sutupė, atsistojo ir lipo atgal į autobusą ir tik tada supratau, kad jie atsitupė, padaro savo tuštinimos reikalus ir vyksta atgal ir nereikia jokių tualetų ar kažko. Tai viskas daug paprasčiau jų gyvenime su sijonais negu mums europiečiams. Ir šaškės irgi, kiekvieno kampo visur pats populiariausias žaidimas yra šaškės. Ir jaunimas, ir suaugę, visi žaidžia šaškėm. Kalbant apie žmonės, kas buvo neįprasta ir kitaip nei kitur, kitose šalyse, tai visi vietiniai labai labai nori su tavim nusifotografuoti ir vėliau kelia viską į social media, į Facebooką ir labai įdomu, nes jeigu jie pasidaro 10 nuotraukų, kurios beveik identiškos, nes visi taip darom, pasidarom 20, išsirenkam vieną ir ją įkeliam, tai jie pasidaro 20, įkelia 20 ir vadina tave savo draugu. Tai tas buvo įdomu, nes susipažinau su vietinė mergina užsienietė, kuri ten dirba mokytoje, tai jinai apie tai ir papasakojo. Tada... Karli, jeigu galėčiau tave pertraukti, turim klausimą, ar teko susidurti su nuodingais, pavojingais gyvūnais? Dramblį, kadangi jau parodėjai, kaip teko kovoti su uodais gamtoje, kaip įvertintum gatvės maistą dėl aštrumo. Žodžiu, šią daug klausimų vienoje. Aha, tai pavojingi gyvūnai. Pavojingas gyvūnas yra ryklys, tai nardydamas Tailande mačiau ryklį vieną kartą, nes yra ženklai, kad tau rodo instruktorius taip, reiškia, žiūrėk, ten ryklys. Nu, tai iš karto visur nubėgo viskas, nes vis tiek ryklys, filmai, nasrai, naikina, valgo, žudo. Ir atsisukus, pamačius rykliuką tokio dydžio, tai tiesiog prie jo priplaukėm ir bandėm su jo pažaisti. Tada buvo gyvačių, viename Tailando irgi dar miške ėjom į tokį krioklį, kur atvažiavus nebuvo nei vieno žmogaus, buvo toks prižiūrėtojas, sustojom pas į parkingę, davėm 10 vietinių pinigėlių, o jisai man davė lazdą, kuri yra kaip šakutė, bet tokia, nu, nežinau, 1,5 metro galbūt. Ir sakau, ką man jos reikia,
Jisai sako, aha, sužinosi. Sako, pas mus čia yra labai daug gyvačių, jeigu matai gyvatę, va, iš karto sušakė ir parnešk man tą gyvatę. Tai buvo irgi kaip ir baugu, bet nematė nei vienos gyvatės iš tikrųjų. Tai manau, kad tai ir yra va, pavojingi, nuodingi gyvūnai. Ir vėliau dar prieisiu Indonezijoje. Vienoje vietoje gyvenome džiunglėse miške, kur sakė, kad yra laukinis tigras vienas, kurį kartais vietiniai pamato. Tai irgi ta naktis nebuvo tokia jau labai faina. O uodai, tailandiečiai turi labai labai gerus purškalus, ko Lietuvoje mes neturim, tai nuo uodų jie kaip ir apsaugo, bet nuolat purškėsi, tepėsi, esi visas glitus. Ir kas mane 2 mėnesius kandžiojo, tai yra sand fleas, kurie yra smėlio, nežinau kas, smėlio musės, kurios gyvena smėlyje ir vandenyje. Tai jeigu tu basas vaikštai per smėlį, tavo kojas tiesiog išberia ir niešti visą laiką, kaip uodų įkandimai. Bet po 2 mėnesių tikriausiai įgavau kažkokį imunitetą, nes po to nieko nebebūdavo niekada. Ir su kuo dar susidūrė kiti žmonės, man neteko, tai yra bed bugs, tai yra lovos vabalai, kurie gyvena pataluose ir jie tave kandžioja labai labai žiauriai iki kraujo. Ir norint viską išsivalyti vėliau, tai tu turi visus savo rūbus sudėti juodą maišą, ten įdėti ant saulės su visokiais skalbikliais ir panašiai, pat save turi dezinfekuotis, nu žodžiu, ilgas išsivalymo procesas. Bet bed bugs yra vienas iš pavojingiausių, sakyčiau, gyvūnų, kurie labai labai nepatinka niekam. Uodai gamtoje papasakojau ir gatvės maistas dėl aštrumo. Tai kai tu esi turistiškose vietovėse Tailande, tai aštrumo beveik niekur nėra. Jeigu pasakai spicy, jie tau gali padaryti spicy arba super spicy, kaip jie valgo. Gal ir buvo keletas vietų, kur paragavau maistą ir tiesiog akis raudonas, veidas raudonas ir nieko nesupranti, kas vyksta. Bet kažkaip daugiau galbūt Mianmare buvo sunkiau su maistu, ne aštrumo prasme, o šiaip, kad tu dedi burną ir net neįsivaizduoji, kas tai yra. Nes Tailandas yra šiek tiek, vadinkim, su europintas ar su vakarintas, nes maistas yra dažniausiai pritaikytas. Bet Mianmare tai yra visiškai nesupranti nei daržovės, kokias valgai, nei mėsą kokią. Ir po vienuolyno buvau vegetaras 2 mėnesius, tai Mianmare paprašydamas vegetariškos sriubos. Yes, yes, of course, we have vegetarian soup, very good. Ir tavo sriuboj tiesiog laukia kaulai arba mėsos gabaliukai, kas jiem atrodo normalu tikriausiai. Tai va, tai tikiuosi atsakiau ir einu toliau. Jeigu dar bus klausimų drąsiai, rašykit, klauskit, viską atsakysiu. Tai va, tai vietiniai darosi nuotraukas su baltaisiais žmonėm ar su kažkokiais kitataučiais, juos kelia Instagramą ir mes tampam jų draugais. Netgi buvo toksai, kad ėjau miestuku, nes aš mačiau tavo nuotrauką ir jis man parodė tą nuotrauką mano su jo bičiuliu iš Facebook'o. Tai buvo labai jokinga, bet jie tikrai yra žiauriai nuoširdus, labai draugiški ir nuo mažiausių iki didžiausių visi, nes va matot ir vaikinus ir vyresnės suaugusias moteris, tai žmonės yra 10 kartų labiau šypsosi negu Tailande. Bet skurdas yra irgi neatsiejama dalis Mianmaro, skurdas, šiukšlės ir visa kita, nes Mianmarą ilgus metus amžius valdė kariuomenė. Galiu klysti, bet lyg ir prieš 5-6 metus viskas pasikeitė ir atėjo į valdžią jau kaip ir prezidentas. Bet vis tiek ta kariuomenė viską valdo ir ten turistams keliavimas yra truputį pasunkintas, nes yra vietų, kur tu tiesiog negali fiziškai nuvykti, nes nenusipirksi jokio autobuso bileto, taksi tavęs neveš ir niekas tavęs ten neveš, nes jeigu vietinis tave tenai nuveš ir ten juos suras, tai tu būsi išgabentas atgal, o vietinis bus išgabentas, kur jau reikia. Tai tos vietos dažniausiai būna ten, kur augina aguonas ar visus kitus kažkokius blogus dalykus, ar kur vyksta kažkokie susišaudimai. Bet pati šalis Mianmaras, kur tu, kai baltasis, gali patekti, tai yra super saugi ir tikrai niekas prie tavęs piršto net nepridės. Ir kas yra Mianmare truputį kitaip nuo Tailando, kad Tailande yra Buda skulptūra ir šventyklos, o Mianmare yra pagodos, tai yra tokios kaip varpo formos skulptūros ir jos absoliučiai yra visur. Nuo mažiausios iki, nežinau, ten
penkių aukštų namo aukščio ir panašiai. Tai visur beveik yra pagodos. Ir religija Mianmare irgi yra budizmas. Tai 88% yra budizmo. Darbas poilsis, tai parduotuvių, supermarketų, maksimų ar kažko neegzistuoja tenai praktiškai. Yra labai mažai ir tam tikrose turtingesniuose regionuose. O šiaip viskas, kaip kairiai nuotraukoj, eini į turgų, pardavėja miega, pasiemi, ko tau reikia, įdedi pinigėlius ir keliauji toliau. Visi labai draugiški, šilti ir panašiai. O dešiniai yra labai graži, sakyčiau, šeima ir ant vaiko žandukų ir nosytės mato tokiu kaip išteptą kremų, nežinau ar matosi, bet jie visi naudoja tanaką ir tai sako, kad apsaugo nuo piktų dvasių, išlaiko tavo odą natūraliai ir panašiai. Kas, sakyčiau, padeda, nes visi žmonės tikrai super gražūs, super lygios jų odos. O čia yra iš žygio, trumpas filmukas apie čilį. Manau, kad dalis šitų čiliukų atsiranda ir pas mus. Ir kaip jie tenai pasigamina, tai tiesiog savo namo kieme ištiesi didelį, didelį juodą brezentą ir ant jo dedi čilius. Ir gauni daug džiavintų pipiriukų. Tai kadangi čia jau esam truputį su Kinija, tai Mianmare švenčiau kinų naujuosius metus. Irgi buvo šiaip labai įdomu, nes mūsų naujosius metus atšvenčiau prie jūros Mianmare, o kinų naujosius metus atšvenčiau irgi Mianmare. Tai du naujai metai per vienus metus. Mianmare turėjau ir šiek tiek darbo. Nežinau, ar tai yra darbas, nes labai populiaru vykti į Aziją ir eiti kažkur dirbti ar šiaip keliauti visam pasauliu. Jeigu kažką tokie dalykai domina, tai WorkAway yra toksai internetinis puslapis, kur tu gali susirasti darbo vietas, kur tau duoda namą, maistą, visko aprūpina, o tu kartais jiem kažką padedi daryti. Tai čia buvo labai panašių principų. Vienas australas vyrukas Mianmare susitokė su vietinė moterim, atsidarė savo svajonių vietą. Tai yra visiškai niekur aplinkui, 5 km spindulių nėra negyvos dvasios. Jisai atsidarė savo kavinę, restoraną, pasistatė 10 tokių viešbučio namukų, kur jam reikėjo vat, pagalbos. Tai ką aš ten veikiau, padėjau jam truputį su klientų aptarnavimu, nes apie restoranus ir kažką suvokimo jie neturėjo, o jie patys dviesia, tai jinai dirbo virtuvėje ir jie turi 10 vaikų, kuriuos surenka iš aplinkinių kaimų ir pasikviečia pas save, kad jiem parodyti, įgusti, išmokti kažkokių dalykų ir panašiai. Tai aš juos mokiau anglų kalbos, nes čia va dešiniai matot merginas, kurios yra vietinės, mokiau anglų kalbos, mokiau kaip bendrauti su klientais, kad kur dedasi šakutė, kur peilis, kad pirmą eini pas juos neši meniu ir visą tą tokią basic informaciją. Tai buvo įdomu labai praleisti visą mėnesį su jais. Už tai gavau $100, kas man padengė visą run vadinamą, nes Mianmare gauni visą vienam mėnesiui ir nėra galimybių gauti daugiau. Tai po vieno mėnesio vykau į Tailandą ir vykau vėl gal Mianmare, kad dar mėnesiui prasitęsčiau vizą. Tai bet mėnesį gyvenau čia, prie jūros, kiekvieną rytą, nes nėra nei karšto vandens, nei elektros, tai kiekvieną rytą 6 valandą maudydavausi jūroj, kaip dušas tiesiog būdavo, o 9 ateidavo klientai pusryčiauti. Tai čia viena iš tokių įdomiausių buvo patirčių, nes akis į akį gyvenau mėnesį su visiškai vietiniais. Tada kairėje yra vietinis vaikinas, kuris labai mane nustebino, jisai prie manęs prie tiesiog vaikščiant parke kažkokiam, kalbėjom visą laiką, jisai paskui mane sekė, nežinojau nei jo intencijų, nei nieko, ir tada jisai jau einam iš to parko, sako, kur tu važiuoji, sakau, nežinau, noriu pavalgyti. Važiuojam, sako, aš tai nusivesiu į restoraną, parodysiu tau kažką. Jisai mane nusivedė į restoraną, jo atlyginimas yra 70 € per mėnesį, man atrodo, jisai dirba 12 valandų per dieną, 20 dienų per savaitę viešbutyje, tvarko kambarius ir pavalgėm skaniai ir jisai už mane sumokėjo ir primiktinai už mane sumokėjo, nekėlė daug klausimų, tai tas buvo labai keista, kai žmogus uždirbdamas žiauriai mažus pinigus, juos dar bando atiduoti žmogui, kuris, kaip ir turi tų pinigų, sakykim taip. Tai jisai manęs net pyko, kad aš nenorėjau jam to leisti ir po to susitikom kitą kartą, tai tiesiog nuo širdumo viršūnė.
O dešiniai yra vietinis traukinys, kuris važiuoja Mianmaro sostinėje, Jangone, ir jisai važiuoja ratu. Tai kelionė trunka, atrodo, apie 3 valandas, jeigu važiuoja visą ratą. Ir ten vyksta atskiras gyvenimas, atskira ekosistema. Ten visi pardavinėja gėrimus, maistus, absoliučiai viską. Bet irgi visi yra be proto draugiški, užleidžia tau vietą netgi, ar močiutė, ar senelis, nesvarbu, bet tu esi baltasis, tai va sėsk, ir mes dabar bendrausim. Tokiam viskas lygiai. Tada 16 valandų turėjau kelionę autobusu ir Mianmare iš viso autobusis praleidau virš 100 valandų, bet autobusai yra labai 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 aukšto lygio, nes kaip pas mus yra keleiviniai, kur yra po 2 paprastas sėdynės, kai tu tiesiog atsisėdi ir sėdi, tai ten yra po 2, bet tokios kaip foteliai po 1, kur tu gali ir atsilenkti pilnai ir įsidėti gėrimus ir kažką, duoda pledus, maitinimą, groja muzika, televizoriai, elektra ir visa kita. Tai labai labai patogu keliauti tarp miesto. Tik yra riboti miestai, nes yra 5 miestai, kur tu gali būti ir yra daugybė, kur tu negali būti dėl pavojaus tau pačiam. Tai čia yra Baganas. Bagan yra miestas, kur yra 2000 pagodų tų vadinamų skulptūrų. Tai jis ir vadinamas yra pagodų miestas. Tai į tą miestą keliavau 16 valandų visą naktį, nes tu 10 įsėdė autobusą, vos ne, ar 8 ir būni, tai šitam konkrečiai Bagan mieste buvau 4:30 ryte, tai visą naktį nemiegojau, nes autobusą miegoti būna sudėtinga visai. Atvykau į hostelį ir iš karto ten 7 žmonės sėdėjo prie staliuko, sako, eik tenai, pasiimk motociklą, važiuojam. Ir po visos kelionės, nieko nesuprasdamas, nei kur esu, nei kas, važiavom pasižiūrėti šitų balionų. Tai čia viena tokia prabangiausių gal ekskursijų Mianmare, tas skrydis balionu skrydžius daro australai, tai jie atvažiuoja iš Australijos į Mianmarą, sezono tai yra 6 mėnesius padaro skrydžius ir kitus 6 mėnesius iš to pragyvena ir jie didesnis verslas yra važiuoti daryti tai čia, negu daryti tai Australijai, kas galvoja nesusiveda, bet yra tokia tiesa. Be proto gražu ir be proto rekomenduoju. Gidas, vienuolis, tai vienuoliai šiaip nelabai linkia kalbėti su turistais, ypač Mianmare, nes visų pirma nekalba angliškai, labai mažai žmonių kalba angliškai, teko pačiam išmokti truputėlį kalbėti. Ming laba, nikaun la, nikaun de. Labas, kaip tau sekasi? Man sekasi gerai. Tada išmokau užsisakyti restoranuose maistą, nes meniu yra hieroglifais, jų vietinė kalba, tai teko išmokti užsisakyti. Šiaip kalba yra žiauriai, žiauriai paprasta, nes pavyzdžiui, galūnė di reiškia, kad tai yra vaisius. On di, samon di, kap on di ir visi šitie žodžiai reiškia vaisių. Tai yra kokosas, obolys ir bananas. 3 skirtingi, bet visi labai panašus. Tai čia yra vietinis bičiulis mano, kuris tiesiog švyti gerumu. Jisai mane buvo įsivedęs į pagodos vidų, kas šiaip yra uždrausta turistams eiti į pagodos vidų, nes tai yra šventa vieta. Bet jeigu vienuolis tave vedasi ir sako ateik, tai tu negali neiti, nes tai būtų dar blogiau negu užeiti be vienuolio. Vėl vietiniai, tai jaunimas tiesiog prieina ir prašo nusifotografuoti su jais. Pabendrauju truputėlį, nes jaunimas jau kalba angliškai, jie truputėlį pasaulietiškesni. Gamta irgi yra kažkas tokio. Jie visi maudosi su drabužiais dažniausiai, nes, kaip ir minėjau, yra budistai, tai dažniausiai tai vis tiek religija privalo slėpti savo kūną. Tai čia yra tiesiog mano šuolis nuo olos į krioklio baseiną. Iki šito krioklio jau 3 valandas miškų džiunglėse, galvojau, kad pasiklydau ir rezumė išlindau, kai buvo beveik 50 žmonių, jau tenai praleido savo visą dieną ir nuotykius. Asian Squad, nežinau, kiek iš 21 žmogaus, kuris dabar mus žiūri, yra, žino, kas tai yra ir yra tai bandę. Ir čia nelabai pademonstruosiu pats, bet paleisiu video. Galite pabandyti tai padaryti, nes tai yra vadinamas Azijos pritupimas, nes jie visi, kai laukia, pavyzdžiui, autobuso ar kažko, jie yra atsitupę, kaip matot dešiniai mane, tai galite pabandyti suglausti abi kojas, kulnus būtinai laikyti ant žemės ir su savo sėdimąja vieta turit paliesti tuos pačius kulnus.
Tai galite pamatyti dešinėje, kaip aš sėdžiu ir kaip bando tai padaryti kitas vaikinas. Okay, put your feet down. Tai iš esmės, pagal aziečius, baltajam padaryti Asian squat yra neįmanoma. Bet aišku, tai yra mitas, tai yra įmanoma, bet šitos Mianmarė kelionės metu visada sutikdavom baltuosius ir bandydavom šitą eksperimentą, tai sakyčiau, 70% negali to padaryti, nes vestibuliarinis aparatas kažkaip kitaip šiek tiek veikia. Tai gali pasibandyti, labai įdomus eksperimentas. Trekas, tai Mianmarė labai populiaru yra vaikščioti ir dvi paras mes ėjom tiesiog laukais, miškais, vietiniais ir panašiai. Gyvenau tokiam va, dešiniai hostelėje, kuris irgi ten kainuoja gal 3-4 eurus. Ir čia yra vietinė gidė, kuri tas trekas buvo berods 55 kilometrai. Tai jinai 12 metų. Jo, 12 metų per savaitę realiai nueina apie 300 kilometrų. Kažkaip taip skaičiais gaunasi, kas yra visiškas kosmosas. Ir matau, Jeva, kad ten man pipsi kažkokie tai četas. Taip, yra klausimas, ar kas nors, ką nors per visą kelionę bandė iš tavęs pavogti, klausėmiau. Lyg ir ne. Net, nežinau, tokių, kad labai pavojingų situacijų daug nebuvo. Buvo viena situacija Tailande, kai buvo tikrai nemalonu, kai atvykau į vieną iš salų, atvažiavau naktį, ir prie manęs pristojo taksistas labai labai ilgam. Ir aš sakau, no, I don't go with you, I need rent motorbike. Ok, jisai nuvažiavo ir 4 kaltus gal grįžo ir toks nu, išveido, nu, atrodo tikrai pavojingas žmogus, plus sala yra valdoma mafijos, nes dauguma dalykų valdomi Tailande yra mafijos arba policijos, o kartais ta pati policija ir yra mafija. Tai toks ir nesupranti žmogus, tu ką tau čia reiktų daryti. Tai jisai mane sekiojo visą laiką, buvo naktis, radau vieną tiesiog žmogų, kuris savo kieme turi 2 motociklus, užėjau pas jį, sakau, išnuomok man motociklą, jisai nieko nesuprato, tada tas taksistas atvažiavo, jam sako, nenuomok jam motociklo, jisai blogas žmogus ir viskas, eiktų namo, o aš čia su juo susitvarkysiu. Bet rezumė toks, penkias minutės gal sekė, po to dingo, nuvažiavau viešbutį, viskas. Tai buvo mano baisiausia vieta pačiam visam Tailande, drebėjo ir širdis ir viskas, bet viskas baigėsi gerai ir gal jis nieko blogo ir nenorėjo. O kad vokti, pavokti lygiai ir tokių dalykų nebuvo. Nes kaip ir minėjau, tikrai labai saugu yra visur. Tai va, toliau Mianmaras, aš jau matau mes 50 minučių, tai pabandysiu pasiskubinti truputėlį. Tai kairiai matom Mianmarą ir jo naująją vėliavą. Irgi tai yra Lietuvos vėliava, geltona, žalia, raudona, pridėjus žvaigždutę. Čia buvo sienos kirtimas į Inle Lake. Inle Lake yra labai turistiška gyvenvietė, kuri yra visa ežere, visas transportavimas ir viskas vyksta tiesiog laiveliais. Ir dešiniai matote moterį, nebeatsimenu, kaip tiksliai vadinasi, iš gentis, bet jos turi ant kaklo, nežinau, kaip vadinasi šitas daiktas, tokios kaip rinkės, ir nuo jų lygmens jos ten kas metus prisideda po dar vieną ir iš viso išsikelia iki nematytų aukštumų, bet čia yra visiška turistinė vergovė ir jos visą gyvenimą tai daro ir turistai tiesiog ratu eina pas jas, jos gamina ir gauna nu, labai mažus atlyginimus, bet tai tiesiog yra toks dalykas sukurtas. Gal tai yra ir nieko blogo, bet atrodo nekaip iš tikrųjų, kai visą dieną tu verpi ir už tai gauni tiesiog centus ir nuolat pas tavina turistai, tai fotografuoja ir taip kitaip nemaloniai kažkaip stebina. Taip, ir viskas apie Mianmarą tiek, bet Mianmaras tikriausiai ir liks ta šalis, kuri įstrigo man ilgiausiai ir patiko labiausiai būtent dėl žmonių nuoširdumo ir gerumo. Jie sukuria tokią visumą tada aplink tave ir nu, labai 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 fainai. Aišku, šiukštės ir visa kita yra baisu, maistas yra
tikrai nieko gero, bet žmonės ir šypsenos viską atperka labai greitai. Tailandas, Mianmaras, Vietnamas. Tai iš Mianmaro skridau į Vietnamo šiaurę. Vietnamas yra labai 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 ilga šalis. Jeigu įsivaizduojate, dešiniausiai per visą pakrantę ribojasi sienomis su Kinija, Lao, Kambodija ir dar kažko atrodo, tiksliai nebeatsimenu geografijos. Ir temperatūros irgi labai skiriasi, nes turėjau skristi į pietus, kur pasižiūrėjau iš vakaro šilumą buvo 32 lygir, bet pasikeitė planai ir turėjau greitai keistis biletą ir skristi į šiaurę ir skridau su maikutė ir išlipau ir buvo 14 laipsnių, tai temperatūra skiriasi ant 16 laipsnių toj pačioj šaly. Ir tai yra miestuose, nekalbu apie aukščiausią ir žemiausią taškus. Ir čia yra vietiniai vaikai, su kuriais žaidėm tą patį žaidimą, tą nebeatsimenu pavadinimo, tą krau. Ir jie yra visiškai irgi gyvena miškuose. Čia yra jų mokykla ir jų mokytojas. Ir su jais irgi praeidom keletą valandų. Buvo labai, labai fainai, labai nuoširdus ir tiesiog nuostabus žmogeliukai. Dar grįšiu prie šito truputėlį, nes motociklą nusipirkau Vietnamo šiaurėje. Čia yra 2018 metų, realiai tų pačių metų, kaip atvykau, tų pačių metų gamybos motociklas. Aš jį nusipirkau šiaurėje už 300 eurų ir važiavau į šiaurę dar labiau, padariau ratą ir važiavau pietus. Tai grįšiu ir prie skaičių, ir prie visko, tai nuvykęs į šiaurę padariau ne savo kalte žinomą avariją, atsitrenkiau į vietinį, prasilenkiam taip, vienas kitą kliudėm, man lūžo kojos pirštas, o jo nemačiau atsisukęs iš karto, kažkur buvo dingęs. Tai visa rengenas, šitas bintavimas, viskas man kainavo 2 eurus, bet atvykus į ligoninę, who will pay, do you have insurance? Labai daug buvo tokių keistų klausimų, bet kai viskas susirišo į sąskaitą už 2 eurus, tai nereikėjo nei draudimų jau, nei nieko. Kairiai matot šeiminišką stalą, nes vietnamiečiai yra visi labai labai artimi, vienas už kitą bet ką padarytų, nėra kažkokių muštynių, priešų vieni kitiem, labai labai įdomu ir keista gal net, tai visi turi tokius vat, šeimos susėdimus. Visam Vietname, kur važiuoji, yra bendras vakarienis, tai yra visas viešbutis susirenka į vieną vietą ir visi valgo draugiškai. Ir mo hai ba zo, tai yra jų kaip 1, 2, 3, geriam. Tai jie visi vartoja nemažai alkoholio, geria kukurūzų, degtinę dažniausiai. Ir čia kalnuose, kai buvom, irgi visada valgai ir visi mohai bazo ir taurelė. Tai alkoholis yra Vietname gausiai vartojamas. Tai kaip ir minėjau, motociklu nuvažiavau iš viso 3200 km. Bet irgi, jeigu mėgstat motociklus ir laisvę, tai Vietnamas yra ta šalis, kur keliauti jums labai, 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 labai patiks. Nes tu atsikeli ryte, pažiūri per langą ir tiesiog išgeri kavą ir nusprendi, kur nori veikti ir ką veiksi šiandien. Esi visiškai nuo nieko nepriklausomas. O kairiai šitam butelį, kur laiko vaikinas, vežiojausi savo atsarginį benziną, bet pamačiau, kad jie stumėsi savo motociklą ir paukojau jiems savo benziną ir tiesiog jie irgi žiauriai man dėkojo. Vietnamiečiai daugumoje kalba angliškai, nes labai daug užsieniečių važiuoja į Vietnamą mokyti anglų kalbos. Turiu ir savo aplinkoje nemažai draugų, kurie ten buvo ar yra dabar. Ir atlyginimai irgi yra labai labai dideli, kas yra neadekvatu ir nelogiška. Nes jeigu tu esi baltasis, ir tai praktiškai nesvarbu, ar tai yra Tailandas, ar tai yra Vietnamas, ar tai yra Mianmaras, tavo atlyginimas yra $1000, nuo 1000. Tu gali būti bet kuo. Pavyzdžiui, Mianmare, vien už tai, kad tu esi įmonėje, tu gali gauti $1000. Nes tai sukelia motivaciją kitiem darbuotojams. Nes jie jaučia, kad baltieji yra kažkokia aukštesnė klasė, rasė, ir jie juos kažkaip nuolat nori lygintis. Tai faina, jeigu lyginasi gerus žmonės, ne faina, jeigu lyginasi į blogus žmonės. Tai stengiausi būti kuo geresnis. Tai gamta Vietname irgi yra visur žalia, apie religiją. Tai Vietnamas yra komunistinė šalis, kaip ir vis dar, ir jie yra ateistai. Jie neturi tokios kaip oficialios savo religijos, bet ten gyvena apie 10 milijonų budistų. Yra, aišku, ir krikščionių, ir visko, ir labai didelė prancūzų populiacija, nes jie buvo prancūzų.
visi esantis miestai, nežinau, 30 km spinduliu kalba prancūziškai. Ir jeigu tu esi baltasis ir ateini į kavinę, jie su tavim kalba prancūziškai. Jeigu tu nesupranti, jie kalba tada angliškai. Tai tas irgi buvo įdomu, kaip vietnamiečiai kalba prancūziškai. O dešiniai yra toklao, tai yra vietinis tabakas. Tai nežinau, ar aiškiai matosi, ten yra toksai bambukinė kaip pypkė. Tai jie visi vietiniai žmonės rūko šitą toklao. Jis yra toksai tabakas maišeliuose, tu į tą pipkutę įsidedi, kurieni ir tiesiog trauki per tą bambuką. Ir su šituo vaikinu ir pabandžiau, ir su jais kaip parukai ir pabandai tai. Tai jie tiesiog atrodo, kad tu esi jų brolis jau, nes labai džiaugiasi, labai laimingi. Tai čia yra policininkas, su kurio parūkiau toklavo ir jis man spaudė ranką, dėkojo ir visą kitą. Tai irgi pabandykit, nes visur tai gatvėse visi daro arbatų parduotuvėse, kavos parduotuvėse, tai yra tiesiog kasdienybė. Vietnamo pramogos yra irgi labai įvairios, tai čia esu kairiai, esu tiesiog urve, važiavom į tokią turistinę kelionę. O dešinėje yra tekstas, didžiausias pasaulio urvas, bet aš jame dėje nebuvau. Ir čia toks sužinojau, tik būdamas toje vietoje apie šitą urvą, nes galvoju, o rytoj važiuosiu į didžiausią pasaulio urvą. Kad įsivaizduoti, kas yra didžiausias pasaulio urvas, tai į jį įėjimas yra tik tai leidžiantis nuo kalno viršaus į apačią šlaitų apie 200 metrų, man atrodo, 200 metrų ir yra nedidelė skylė žmogaus dydžio, kur tu įlendi į vidų ir tu esi tame urve. Didžiausiam pasaulio urve gali pastatyti skyscraperį, kas realiai yra Europos prekybos centro dangoraižis ir yra atskira ekosistema, tai reiškia, kad urvo viduje yra debesys ir jie gali funkcionuoti ir gali lyti lietus urvo viduje, kas yra, nu, aš nesuvokiu viso šito. Įėjimo kaina į šį urvą yra $3000, 3000 eurų. Ir jeigu nori įeiti, gali užsibūginti vietą po grubiai 12-16 mėnesių. Nes viskas yra labai ribojama, bet kai papasakojo, tai tiesiog man buvo wow. Nes Vietnamas $3000 yra kažkas tokio, jie visą gyvenimą dirba, kad uždirbtų tokius pinigus, bet susikuria tokia jau sistema. Vietiniai viso Azijoje yra tiesiog nuostabų žmonės, bet šitie vaikinai mane susistabdė, aš važiavau vienas motociklu, jie mane susistabdė tiesiog gatvėje ir sako, ką tu čia veiki? Sako, aš keliauju. Aha, sako, mes darom tyrimą biologijos pamokai apie Vietnamo užterštumą ir apie žmonių požiūrį į jį. Ir jie iš manęs ėmė interviu, filmavo, mes kalbėjomės kaip talk show, buvo labai įdomu. Gaila, aišku, kad neapsikeitėm kontaktais ir nemačiau, kas ten jiems gavosi iš to. Bet jaunimas yra labai labai susirūpinęs užterštumu, plastiku, nuorūkomis ir viskuo kitu. Tai buvo labai įdomu duoti tą intervą ir supranti, kad tu truputį prisidedi prie to, kad juos lavini ir moka juos suprasti, kad reikia saugoti gamtą ir ją mylėti. O kairiai yra vištiena, tai rekomendavo patį skaniausią vištienos restoraną, po kurio savaitę gal nevalgiau mėsos visiškai, nes atvykom į tą restoraną ir ten yra toks didžiulis laukas gardas ir stovi tokia moteriškė virtuvė šefė ir sako, išsirink, kurią nori vištą, pagauk ją, nužudyk ją, mes tau pagaminsim ją. Tai tiesiog neturėjau žodžių, ką jai atsakyti, tai išsirinkau kažką iš meniu kito, ne vištieną. Bet mano bičiuliai ėjo ir man uždavė po to logišką klausimą. Tai jeigu tu valgai vištieną ir negali jos nužudyti, tai kodėl tu ją valgai, jeigu kažkas ją nužudo? Tai truput irgi galvoju susuko kažkaip, bet negalėjau priimti šito sprendimo tikrai niekaip. Ir neįsivaizduoju, kaip tėvai, giminaičiai ir dar dabar žmonės tai daro ir tai yra tiesiog kasdienybė. Laisvė ir keliai Vietname yra sudėtinga. Važiuoti yra gerokai pavojinga, rekomenduoju pasidaryti international teisės visų pirma. Visų antra, reiktų turėti bent šiek tiek patirties, nes vietiniai nesismulkina. Jeigu dega, kaip jie sako, jeigu žalia, važiuok greitai, jeigu geltona, važiuok dar greičiau, jeigu raudona, važiuok dar greičiau. Tai šita sistema veikia,
Nes motociklai Vietname yra vos ne vienintelė priemonė. Čia matosi randas ir tai mano yra amžina Azijos problema, nes esu plikas ir jeigu eidinėdavau į kažkokią tai namą ar kažką, toletą, visur staktos yra gerokai mažesnės negu Europoje pas mus, tai visada susimuždavau galvą ir vietiniai man atskleidė, kodėl aš neatsitraukiu prieš susidaužiant, nes jeigu žmogus turi plaukų, tai jo plaukai pirmiau pajaučia, kad tu tuoj trenksis ir dar sugebė atsitraukti, o aš nieko nebepajausdavau ir visada vaikščiodavau su krūvina galva. O kairiai yra vietinis restoranas iš miesto Hoi An, tai yra pats populiariausias, pats didžiausias ir skaniausias, jie čia kepa tokias kukurūzinės picas. Dešiniai Vietnamo tuneliai, tai yra vienas garsiausių tikriausiai Vietnamo vietų, ten yra 121 km po žeme ir jie tuos tunelius yra valgyklos, mokyklos, visa infrastruktūra, elektra išvežiota ir panašiai. Ir jie tuos tunelius išsikasė, kai buvo Vietnamo karas ir tai buvo, galbūt klystu, bet man atrodo, kad tai yra vienintelė šalis nugalėjusi Ameriką kare, nes amerikiečiai atvažiavo, susirinko daiktus ir išvažiavo, nes vietnamiečiai tiesiog slėpėsi po žeme, krūmuose, muždavo juos, nu, visiškai. Tai vietnamiečiai yra tiek vieninga tauta, kad tiesiog sugebėjo nugalėti Amerikos armiją. O kairiai vietinis maistas, tai yra pizza, kuri kepama iš, irgi kaip ir padas, kiaušinis, bet kepa keptuviai, moterėlės ant angliukų. Tai Vietnamo maistas irgi yra labai labai skanus. Ir jeigu norite pabandyti Lietuvoje, tai yra kavinė Vietinės, jinai yra Vilniuje prie Halės Turgaus. Tai yra visiškai, visiškai identiška tai, ką jūs paragautumėt Vietname. Tai visiems draugams rekomenduoju, visada dažnai tenai einam pabandyti visko, tai tikrai 10 iš 10. Viskas tas pats, kas yra ir tenais. Viskas, Vietnamas tiek, viskas trumpėja ir greitėja. Po Vietnamo važiavau į Malaiziją. Malaizija jau yra šiek tiek, nežinau, aukštesnio išsilavinimo, mokslo ir technologijų šalis, nes Kuala Lumpūras yra sostinė, Kuala Lumpūrė ir nusileidau. Tai buvo šiek tiek keista jau matyti nebe apgriuvusius namus, o didelius dangoraižius, prabangės Porsche mašinas ir panašiai. Tai Malaizijoje praleidau mėnesį, keliavom autobusu, dešiniai matot arbatų plantacijas, kuo Malaizija ir yra garsi, tai daugiausiai arbatomis. Ir stengdavau visada keliauti su savo gertuve, bet kartais būdavo, kad neturėdavau kur įsipilti kavos išsinešimą ar kažko, tai tekdavo naudotis vietinių indais. Tai Malaizijoje take away kavos indas atrodo taip, tai yra tiesiog paprastas plastiko maišelis su šiaudėliu. Kaip ir ne fainai, bet kaip ir man labai patiko, nes pavyzdžiui, Tailande, jeigu tu perki sulčių kokteilį, tu gauni plastikinį podelį, plastikinį dangtelį, plastikinį maišiklį, plastikinį šiaudelį ir plastikinį laikiklį podeliui ir viską tau įdeda į plastikinį maišelį, tai tu gauni 7 plastiko gabalus ir tiesiog nežinai, kur dėtis jau. Ir jeigu, pavyzdžiui, parduotuviai perki bet ką, kramtomą gumą, tau ją deda į plastikinį maišelį. Ir jeigu tu jam sakai no plastic, jei tave žiūri kaip why, it's free, tai nemokamas plastikas, maišelis, imk, panaudosi kažkur. Tai Malaizija jau truputį next level ir jie viską paprastina iki tiesiog 2 plastiko gabalių. Gamta Malaizijoje irgi. Nu, visa Azija iš tikrųjų apie gamtą net nėra ką kalbėti. Tai yra džiunglės, vanduo, laisvė, varanai lakstantis ir panašiai. Čia yra Georgetown'o 2 nuotraukos. Kas buvo man atradimas ir manau bus 90% iš jūsų, tai yra Ernest Zacharevič, tai yra lietuvis menininkas, kuris kuria meną, gatvės meną visame pasaulyje ir tai yra jo instaliacijos, kurias ir mato, tai yra vaikai ant tikrų supinių, nupiešti vaikai ar dešiniai Bruce Lee, tai jo instaliacijų gal yra 17 tame mieste, tai visiškai įspūdingos instaliacijos ir kad lietuvis sukūrė Malaizijoje miestą, kuris yra turistams ir realiai jo instaliacijos ir traukia ten žmonės, nes jeigu įvesti Google Georgetown, jums iš karto mes visą šitą, ką matot čia.
Tikriausiai mes labiau dviratį ir ant dviračio sėdinti vyrą, bet dviratis yra tikras, o vyras ant sienos. Tai buvo tiesiog, wow. Tai po to laiko irgi jį pradėjau sekti ir žiūrėti, kokias įdomybės jisai daro. Tai tiesiog fantastika. Priešai, kurių iš pradžių bijojau, tai yra varanai. Jų dydis yra nuo tokio iki 3 metrų. Ir jie taip laksta labai greitai ir jokingai. Bet žmogui nieko blogo nedaro, daro tik tai kačiukams dėja, nes varanai kaip ir yra mėsėdžiai, kaip ir ne, ir niekas to iki galo nežino. Tai bet buvo pora atvejų, kai žinojau, kad kažkur kažkas suvalgė kačiuką, bet dešiniai kačiukų irgi matot, nes kačiukų yra nemažai, nes Malaizija nepaslaptis, kad yra musulmonų šalis, daugumoje, ir ten yra šiam 1% musulmonų, 20 budistų ir 9% krikščionių. Tai musulmonai ir šunis yra nesuderinami dalykai, nes musulmonams šuo yra pats purviniausias gyvūnas pasaulyje ir jie neturi šunų, musulmonai. Musulmonams patinka kačiukai. Tai Malaizijoje kačiukai yra visiškai ant kiekvieno kampo, visi be proto draugiški ir nori su jumis draugauti. Ramadanas. Įvyko taip, kad Malaizijoje keliavau mėnesį ir visas tas mėnesis buvo Ramadano metu. Ramadanas tai yra tokia religinė jų šventė, kai tu negali valgyti maisto, negali gerti jokio gėrimo, negali švęsti, negali džiaugtis, negali pramogauti nuo saulės pakilimo iki saulės nusileidimo. Tai realiai, jeigu saulė yra virš horizonto, tu negali nieko daryti. Ir jie tikrai nevalgo, negeria net vandens, absoliučiai nieko, nes važiavom autobusu 8 valandas, man atrodo, ir jisai nei karto nestojo nei tualete niekur, nes jie tiesiog negeria ir tualete jam nereikia. Tai teko prašyti atskirai, kad sustotų. Ir buvo gan sudėtinga keliauti neturistinėse vietose, nes kavinės neveikia, nes niekas nevalgo. Barai neveikia, autobusu važiuoja mažiau, nes jie visi sėdi namuose, tai pasisekdavo, kai užsibukindavom viešbutį ir atvažiuodavom ir ten būdavo kažkokia materėlė, kuri mums pasirūpindavo ir paruošdavo kažką specialaus. Bet 7 valandą vakaro vyksta va tokie dalykai, tai tiesiog visi renkasi turguje ir eina į parką, prisiperka daug, daug, daug visokio maisto ir visi tiesiog valgo kaip viena didelė šeima. Tai va dar truputis gyvūnų, nes nepaslaptis, kad esu gyvūnų mylėtojas. Tai kačiukai vėl jie visur, visi labai draugiški. O apie nardymą irgi, tai bandžiau truputėlį pratesti savo kvalifikaciją, kad atsinaujinti, atsišviežinti, tai Malaizijoje irgi teko panardyti. Nardžiau su savo instruktorė, dviese nėrėm į sudužusį laivą. Irgi buvo fainai, tai irgi rekomenduoju Malaiziją, nardymas yra labai labai fainai. Ir viskas, apie Malaiziją kažkaip labai mažai, bet atrodo viską paliečiau. Malaizijoje irgi mėnesis ir po Malaizijos keliavau į Indoneziją. Indonezija konkrečiai Sumatra, tai yra šiaurinė Indonezijos dalis, nes pats Balis irgi yra Indonezija, bet Balį esu buvęs ir tai palikau dar kažkuriem kitiem metam, nes tai yra man per daug turistiška, o šiaurinė Indonezija yra visiškai, visiškai neturistiška šalis. Pati ir Jeva minėjo, kad yra ten buvusi, šventė savo draugų vestuves, tai turbūtėlis nuotykių iš ten, nes tai yra irgi visai kita patirtis. Čia pagrindinė nuotrauka yra iš džiunglių pietų, nes 2 dienas keliavom džiunglėse ir vietiniai mums paruošė tokius pietus, kas, sakyčiau, yra 5 žvaigždučių restoranas. Tai Indoneziją pradėjau nuo japoniško viešbučio, nes visą norėjau išbandyti tas kapsulės. Buvo keista, nes buvau vienintelis turistas iš viešbučio. Viešbutė yra 136%. Ir kiti 10 yra krikščionis, bet krikščionis irgi skirstosi tam tikras grupės, bet pagrindinė dalis yra musulmonai. Tai važiavau į Bukit Lavang. Tai dešinėje ir matot vėlgi, tai yra visiškai kita pasaulio dalis, tai yra ne Malaizija, o jau yra Indonezija, kur lietuvių, aš nežinau,
laikė sutikras, kad buvo iki 100 lietuvių visam šitą mieste, bet vat, Ernestas vėl papuošė jūrą orangutangais ir savo piešimą, kas man buvo vėl mistika tokia. Indonezija garsėja Bukit Lavang miestu ir orangutangais. Tai kairiai pusėje matot laukinį orangutangą, dešiniai pusėje matot nelaukinį orangutangą. Tai šiaip apie orangutangus labai trumpai, kad orangutangą gyva ir esant laisvai nezoologijos sode gali pamatyti dviejose pasaulio vietose. Tai yra šiaurinė Indonezija Sumatra arba Borneo. Borneo yra beprotiškai brangu, bet ten yra jau kitas lygmuo, ten jie yra tikrai prižiūrimi, jais labai rūpinamas ir panašiai. O kas įvyko čia? Tai čia įvyko taip, kad žmonės pradėjo orangutangus vežtis į savo namus, nes nesuprato ir nežinojo, kas tai yra per gyvūnas. Aišku, čia buvo senai prieš jau X metų ir kažkurio metu valdžia suprato, kad tie gyvūnai turi gyventi miške, o ne pas žmonės. Juos paėmė visus, iš žmonių atėmė, suleido į mišką ir orangutangai nesugebėjo gyventi miške, nes nežinojo, kaip gaudyti maistą, kas yra maistas, kaip daryti visus kitus dalykus, nes jiem viską duodavo žmogus. Tai dėl to atsidarė keletas centrų, tai konkrečiai Bukit Lavang, kuriuos mokė visų dalykų, tai yra mokė, kaip pasiimti bananą, mokė, kaip prižiūrėti vaiką, kaip gerti, kaip valgyti, kaip slėptis ir panašiai. Kas labai įdomu, tai orangutangai labiausiai bijo, tai yra vanduo, nes jų kailis yra labai ilgas ir jeigu juos sulyja ir jas užlampa, jiem praktiškai neįmanoma išdžiūti, jie tampa sunkus, negali šokinėti ir panašiai. Tai kai matot orangutangą po palme, tai yra visiškai realybė ir joks mitas, nes ir pats mačiau, kai lietuviai einam, jie sėdi po palmės labai pasislėpę. Tai va, tai juos prižiūrėdavo, bet atėjo tas laikas, kai visi suprato, kad visgi tai yra kančia gyvūnui. Visko išmokė juos ir paleido, ir jie dabar visi gyvena džiunglėse, bet va, dešiniai matot baisąją moną, tai yra, jinai yra turistų ir džiaugsmas, ir baimė, nes kai kurie vedliai ją maitina, pavyzdžiui, duoda jai bananą, kad jinai nepultų vietinių, nepultų turisto, o turistai ale jos pamatytų. Bet irgi reikia eiti su gidais, kurie yra jau pasaulietiški ir mano gidai davė tik tai du riešutus, kad mūsų neskriaustų, nes mona prieina prie žmogaus ir jeigu jam paima už rankos, jinai laiko tol ir suspaudžia, kad tavo ranka tampa mėlyna iki tol, kol tu jai kažką duodi. Tai jinai yra labai protingas orangutangas tiesiog ir tokių yra trys garsieji. Tai juos nuolat gali pamatyti, bet laukinį pamatyti yra sunkiau, nes laukinis prie tavęs neprieina, jisai viršuje juda su lijanom kaip tarzanas ir į tave mėto šakas, lapus, visokius ir panašiai. Tai džiunglėse gyvenom 2 dienas, gyvenau šitam 5 žvaigždučių viešbutį, kur ir minėjau ir apie gyvatę, ir apie tigrą. Tai tigras gyvena šitam miške 50 km spinduliu kažkur, vienintelis laukinis tigras Indonezijai. Indonezijoje su Matro iš šitoj. Ir yra dramblių visokiausių ir panašiai, tai tikrai buvo labai nejauku, nes naktį esi visiškai giliose džiunglėse, tavo namas yra iš šiukšlių maišų padarytas, ir tu guli ir girdi, ir vabždžius, ir gyvates, ir beždžionės rėkaujančias. Tai jaukumo mažai, bet ryte atsibundi ir visas tas garsas tampa tau kaip žadintuvas, tai jau kitaip visiškai rytas nutinka. Tai va, tai matėm daug orangutangų, daug visokių kitokių beždžionių. Keliavom su šitais vaikinais, kurie tapo labai labai artimi draugai, dar ir iki dabar susirašom su jais. Vidurinis vaikinas yra Muhtar ir jo svajonė buvo atsidaryti hostelį. Tai su juo labai daug kalbėjom tą temą ir prieš prasidėjus karantinui, tą vasarą jisai hostelį ir atsidarė. Gaila, aišku, kad atsidarė jau, kai prasidėjo karantinai visi šitie dalykai, jam kaip ir trukdo, bet manau, kad išgyvens tikrai. Vaikinas protingas, draugauja su prancūzė mergina ir turi didelę palaikymo komandą, didelę šeimą. Tai čia, kurios ir mato, tai yra 2 gidai ir 2 šefai, kurie mus 2 dienas vedžiojo po džiunglės. Mes buvom 2 žmonės, tai jiems sumokėjom net 50 ar 70 eurų, tai realiai gavo 100 eurų, už tai turėjo mus vesti 2 dienas 4 žmonės, gaminti maistą ir visą kitą.
Tai pinigų supratimas yra nu, kitoks truputėlį. Tai aišku, aš jiem padedu dabar šiek tiek kartais, bet kai tik atsiras proga, manau, kad teks nuvykti pas juos. Tai jeigu turėsit progą ir planuojat kažkur važiuoti, irgi rašykit, viską rekomenduoju. Šalių. Jie važiuoja ten konkrečiai surfinti ir į šitą salą važiavau 12 valandų autobusiuku, kuriame yra 10 vietų, bet 15 žmonių. Tai 12 valandų autobusiuku susigrūdę su vietiniais, tada 14 valandų plaukiau keltu, kuriame nėra nei sėdinių, nieko, tiesiog ant žemės guli ir buvo 500, man atrodo, žmonių ir buvo vienas vienintelis baltasis, tai visų akis buvo visą laiką į mane įbestos, tai nemiegojau ir kažkaip baugoka buvo truputėlė. Ir tada 3 valandas ant motorolerio, tai iš viso apie 30 valandų gavosi be mėgės kelionės, kas ten visai natūralu. Taip va, ir kairėjai matot banglentę, nes atvykus mane pasitiko Latvis Australas, kuris yra to hostelio savininkas, labai labai geras žmogus ir jisai va, nutapė, nupiešė Lietuvos vėliavą irgi ant savo banglentės, nes buvau pirmas lietuvis turistas toj visoj saloj. O dešinė yra gal šiek tiek liūdnesnė, bet nieko labai blogo. Tai yra žmogus, kuris kurčnebylys, jisai turi tiesiog nuostabias rankas ir masažai ir statybos, dažymai ir visa kita, bet jis yra kurčnebylys ir jisai gyvena su savo broliu. Tai jo brolis yra vyresnis, didesnis ir gali kalbėti, gali viską daryti, tai išnaudoja šitą savo brolį ir visus pinigus, kuriuos jisai uždirba, iš jo atima ir jam tiesiog nieko neduoda, ten kažką gal reikalingų maisto ir panašiai. Tai jisai dažnai ateina pas mus, sakykime, šitą vat, viešbutį, darom masažą, kažką mes jį maitinam, su juo ten išgeriam, dar kažką padarom, toks yra kaip hostelio draugas. Tai tas jo brolis buvo labai pasipiktinęs ir su savininkais net pykosi, kad kodėl iš čia mano brolį ima, to man pinigų neduodat. Toksai. Tai jie labai stengiasi padėti visiems aplinkiniam žmonėm. Tai stengiausi ras, bet žmogus labai jaučiasi geras. Kairiai matot viešbutį, kuris yra Medano mieste, kuriam Jeva ir buvo. Tai toks viešbutis, privatus kambarys, tikrai kaip atrodo, taip ir yra, kondicionieriai, pusryčiai, dušas, tualetas, viskas yra pas tave ir nakvynė kainuoja 2 eurus. Kas irgi nu, visiškai nesuvokiama, kaip gali būti toksai kainų skirtumas, kai Lietuvoj tokio lygmens vietoje, nu nežinau, sakyčiau, nuo 50 eurų tikriausiai sumokėtum, kaip tu gali ten pragyventi už 2 eurus. Ir kaip jie pastato tuos viešbučius, kaip jiem atsiperka, net neįsivaizduoju. Gamta, vėl visa Azija, gamta yra nuostabi, labai daug krioklių, labai daug džiunglių ir daug teko kur haikinti, nes haikai yra labai populiaru tenai, kaip ir visur vėlgi. Tai gamta yra tiesiog tobula, bet irgi yra daug visokiausių tų pačių ir gyvūnų, ir gyvačių. Nu, tokia baimė džiunglėse visada išlieka. Kairiai matot iš tos pačios salos nuotrauką, kas yra, nu, realu, žmonės taip gyvena, jie gyvena gentise vis dar, ir ten pinigai kaip ir egzistuoja, bet labiau egzistuoja mainai, tai reiškia, jeigu aš tau padarau kažką gero, tu man esi skoloje padaryti kažką gero, niekas to neskaičiuoja, bet tai yra natūralu, ir pinigais disponuoja tik tai pirkdami daržovės ar kažkokį tai maistą, bet už paslaugas viskas atsiskaitoma barteriu. Tai jie gyvena vis dar gentise ir ta sala nėra didelė, suskirstyta į miestelius ir kiekvienas miestas turi savo genties vadą. Tai reiškia, jeigu tu esi iš kitos genties ir pavyzdžiui norėtum kirsti kitą kaimą, tu turi gauti genties vado leidimą. Jeigu tu nori vesti kitos genties moterį, čia jau yra iš vis aukštasis mokslas ir tu turi mokėti ir pinigus ir gauti leidimus ir visą kitą iš to vadovo. Tai tas buvo nu, labai įdomu sugrįžti į tokią, wow, visiškai senovę. Ir ką dar norėjau pridėti prie
labiau gal norėjau prieiti prie Tailando, gal dar truputėlį nebegrįšiu jau, bet labai trumpai apie Tailandą ir kas mane labai labai nustebino iš Tailando. Tai tikriausiai visiems yra nepaslaptis, kad sekso turizmas Tailande yra labai paplitęs. Ir konkrečiai norėčiau pasidalinti su istorija apie vadinamus lady boy. Tai yra vaikinai, kurie persirenginėja ar tampa merginomis. Ir jie yra dažniausiai smerkiami, vadinkim tikrai taip. Tai visa tai nėra išgalvota ir nėra kažkoks tai nesveikumas ar išmislas. Visa tai, visa tai yra natūralu ir kodėl tai įvyksta. Nes Tailande yra tokia tradicija ir tai yra iš kartos į kartą jau visą gyvenimą praktiškai, kad jauniausia šeimos mergina išlaiko savo tėvus. Tai yra, jeigu tau gimsta vaikinas, tai vaikinas veda moterį ir jisai išlaiko ne tavo šeimą, o išlaiko tą moterį ir tos moters šeimą. Ir jeigu tu esi šeimos mergina, tai tu išlaikysi savo tėvus. Tai reiškia, tavo vyras išlaikys tave, bet tu išlaikysi savo tėvus. Tai jeigu šeimoje gimsta du berniukai ir tu žinai, kad nebeturėsi jau trečio vaiko ar neturi galimybės, esi jau vyresnis ar panašiai, tai jauniausia berniuką tu jau nuo mažens, nuo gimimo, su juo elgiesi kaip su mergaite. Tai yra, jam duodi moteriškus rūbus. Jį trytini kaip mergaitė. Maistas, sektukai, kalbėjimas, manieros, vežimėliai, visa kita. Ir natūraliai, kaip jau tam vaikinui merginai yra 7 metai ar 8, jau tu nebegali grįžti, nes tu 7 metus esi mergaitė ir tai padaro tavo tėvai dėl to, kad nu, nepabėgtum nuo jų. Tai tas man buvo visiškai šokas, bet tada pradedi tos žmonės irgi kitaip vertinti. Tu nebesmerki, nes nu, natūralu, kad tai yra iš to mentaliteto mūsų, vadinkiam, kyla tokie dalykai tų žmonių vertinimai. Tai man šitas buvo įdomu ir visada dalinuosi tą istoriją, nes tai yra nu, tikra ir dėl to nepakaltinama. Aišku, yra dabar jau pilna žmonių, kurie tuo naudojasi ir iš to uždirbinėja pinigus, bet kilmė yra visiškai kita. Tai va, gentis paskutinę kaip ir stotelė Indonezijoje. Tada dešiniai matot jau mano nuotrauką iš Malaizijos su katinuku. Tai skridau į Europą, skridau per Malaiziją, turėjau overlėjų Šri Lankoje. Tai Šri Lankoje praleidau tik tai 10 valandų oro uoste ir aplinkui. Tai nieko daug ir nepasakosiu. Ir vėliau važiavau į Jordaniją, nes paskambino bičiulis, sako, atvyksta su draugėm į Jordaniją, gal susitinkam. Okay, sakau. Tai jie atskrido į Jordaniją, aš atskridau iš Šri Lankos tiesi Jordaniją, susitikom ir po truputėlį bandžiau įsižeminti, nes jeigu būčiau grįžęs tiesiai iš Lietuvą, turbūt gaučiau tokį kultūrinį šoką. Tai Jordanija iš artimiausių esančių šalių, manau, kad man yra numeris 1 iš Europos ir Middle East, tai irgi rekomenduoju aplankyti. Tada išvyko merginos ir vat su Žilvinu savo draugu vykom į Izraelį, irgi kirtom sieną žemę, kas buvo irgi toks labai įdomu, nes kažkaip man neįprasta, atrodo, visur skrendi, nes skrendi oro uoste, gauni vizą ir panašiai. Tai varėm per žemę, buvo irgi labai įdomu ir pabaigėm savo kelionę dviese Kijeve, kas dabar yra irgi labai aktualu. Ir nuo tos dienos, kai apsilankėm Kijevą ir įsimylėjau, tai dabar irgi stengiuosi kuo daugiau palaikyti Ukrainą ir skirti jai kažkokią tai vienokią ir kitokių būdų pagalbą. Tai va, viskas. Ačiū, buvo smagu. Baigėsi mano kelionė su balionu, pasitiko mama ir viskas. Ir 11-12 mėnesių prabėgo taip. Ačiū, Karoli. Čia labai simboliškai ties Kijevų užsibaigė tavo kelionė, iš tikrųjų. Matau, kad dar Algirdas buvo parašęs dar vieną klausimą dėl tiesiog pinigų tavo kaip turisto turėjimo, kaip įsivaizduoji, kiek maždaug reikia paprastam turistui turėti, kad užtektų ir vizoms, ir viešbučiams, ir vat, motociklų nuomai, ar maistui lankytino objektų bilietams ir panašiai. Labai sudėtingas klausimas, labai nesudėtingas man, bet kas yra turistas? Nes žmonės irgi, kurie, pavyzdžiui, sako, aš mėgstu keliauti, ne? Nes čia toks tipinis atsakymas, ką mėgsti veikti, mėgstu keliauti. O tai kur keliauji? Na, tai Turkija savaitė, Egiptą savaitė, tai nėra kelionė yra, kai tu
Vat ką aš pasakojau, sakyčiau, tai yra kelionė ir keliavimas. Jeigu keliausi, Algirdai, taip kaip aš keliavau, tai aš grubiai skaičiuodavau mėnesis 1000 eurų. Tai realiai per 10 mėnesių išleidau apie 10 tūkstančių eurų, kas jau yra nu, su viskuo. Tai jeigu kalbant apie nakvynę, tai nakvynę viešbutyje, Tailandė, Vietname ir Indonezijoje, sakyčiau, iki 10 eurų. Vietnamą, sakyčiau, 2 eurai arba 1 euras. Nes Vietname susitikau su lietuviais, tai jų dienos biudžetas buvo 17 eurų, man atrodo, į ką įeina maistas, nakvynės, gėrimai, kelionės, viskas. Tai jeigu padauginčiau 17 iš 30, net nežinau, ką gaučiau, gaučiau 500. Tai va, tai 500, manau, yra be skrydžių ir ekonominių režimų. Tai yra mėgi hosteliuose, valgai gatvėje, važinėjai su autobusais arba motoroleriu. O Mianmare galbūt nakvynė šiek tiek brangiau, bet viskas yra pigiau. Tai jeigu taip grubiai imant visą Aziją, tai nakvynė nuo 7 iki 10 eurų, maistas nuo iki 2 eurų, tai čia jau yra maksimum alus iki euro. Žodžiu, visos, viskas yra labai labai jokinga. Ir jeigu taip imant ir skaičiuojant, pavyzdžiui, kelionę, nežinau, į Italiją 2 savaitėm, manau, kad už tą biudžetą mėnesis Azijoje yra garantuotas net ir su skrydžiais. Nes dabar, vat, irgi žiūrėjau skrydžius, tai į Tailandą gali nuskristi tarp nuo 4 iki 500 eurų, kas yra labai mažai palyginus. Tai vat, o motociklo nuomos iki 10 eurų irgi už dieną, čia bijau sumeluoti, lyg ir 3 eurai yra kažkur. Vat Vietname nusipirkau motociklą už 300, pravažiavau 3000 km ir pardaviau jį už 350. Nebūčiau lietuvis, aišku, iš visko verslą reikia padaryti. Tai va, tai netgi užsidirbi. Lankytinos vietos yra, irgi simboliškai, nėra brangios, nebent yra labai turistiškos ir ten kažkokie, pavyzdžiui, zoologijos sodas, kur nebuvau ir net neplanuoju vykti, nes tiesiog man tai yra nehumaniška. Aš vykdavau labiau kažkokius krioklius, šventyklas ir panašiai. Tai yra simboliniai mokesčiai tiesiog. O vizos... Tailando viza atrodo 100 eurų, Vietnamas 50, Mianmaras 100 eurų ir tik mėnesiui. Tai realiai vienas mėnesis 100 eurų tik viza yra ir nėra jokių išlygų. Niekaip neįvažiuosiu kitais būdais. Indonezija atrodo, kad iš vis nebuvo vizos mėnesiui duoda nemokamai, bet gal jau nebeatsimenu iš tikrųjų tiksliai. Ne, reikia Indoneziją, nes į Balį tikrai reikėjo. Tai vizų irgi visų reikia, bet irgi, bet viza ir bus realiai brangiausia, viza ir skrydis. O visa kita yra labai pigus, sakyčiau. Ypač maistas. Maistas yra pats pigiausias ir skaniausias. Tikrai. Bet jeigu eini į europietiškus, pavyzdžiui, jeigu nori picos ar burgerio, tai yra kainos kaip Europoje. Bet jeigu valgai maistą vietinį, ko tik rekomenduoju, tik vietinį, jokiais būdais neikite picerijas visokias. Nes aš irgi esu keliavęs Balyje. Pirma mano kelionė Azijoje ir buvo ir Balyje, bet buvo ta, vadinkim, turistinė kelionė, nes ir gyvenau ir viešbučiuose su baseinais ant stogo ir visokiais tokiais. Tai irgi viskas kitai buvo ir tada bijojau valgyti gatvėje. Bijojau važinėti su motoroleriu, važiavom su privačiais taksistais. Tai visai kita patirtis, tu nematai to, ką gali pamatyti keliaudamas pats, kas man ir buvo. Tas, nes vat, keliavau pirmus 2 mėnesius, sakyčiau taip, kad atvyksti kažkur, aha, Google, what to do in Phuket. Ir top 10 lankytinos vietos, tu jas susižymi, nuvažiuoja, aplankai. Tai 2 mėnesiai to buvo ok, bet po to jau buvom tiesiog tas pats per tą patį. Aha, dar viena šventikla, dar vienas krioklys, dar vienos džiunglės. Tai tada pradėjau labiau eiti per vietinius, per vietinių kultūrą, su jais bendrauti, gatvėse su jais kalbėtis, neiti jokius restoranus, tik į vietinės kavinukes ir palaikyti juos. Tai gavosi visai kitaip. Tada, pavyzdžiui, Vietname irgi susipažinau su vietiniais ir su vietnamiečiais. Vietiniais keliavom gal 4 dienas, tai irgi jie vedė į tokias vietas, kur tu paprastas žmogus nei išgooglins, nei surasi, neįmanoma tiesiog. Bet vietiniai tai žino, kaip ir Lietuvoj. Jeigu tu atvyksi užsienietis į Lietuvą ir googlinsi places to visit, tai tau Marceliukės klietį išmes kažkokį tai kavinę, kur yra cepelinų. Bet nišinių vietų, kurią žinom tik mes, tu jų niekaip nesurasi. Tai tas pats buvo ir vėlesniais laikais jau Azijoje.
stengiau susipažinti su daug vietinių, kad jie man viską parodytų, papasakotų. Tai daug ir sužinojau apie kultūrą, apie viską, ne tik aplankiau tas turistinės vietas. Tai va, atrodo, dar kalbėčiau, bet jau beveik 2 valandos, 1.5 valandos. Nežinau, dar galit kažkas parašyti ar paklausti, jeigu kažkam įdomu. Ir balsu galit klausti, matau, kad žmonės dėkoja, sako, kad buvo labai įdomu, tai tikriausiai ir tos beveik 2 valandos, kiek čia 1.5 valandos neprailgo. Tai jeigu dar turit kokių klausimų, drąsiai klauskite raštu ar žodžiu. Aš dar, Karoli, norėjau pasitikslinti, nes ne kartą tavo pasakojime skambėjo tas būtent balta odžio aspektas, ar ne? Kaip Azijos kultūrose yra vis dar matomas baltas veidas, balta oda, tarsi kažkas tai aukštesnio, kažkas tai protingesnio, turtingesnio, ar ne, ir panašiai. Ar kaip tau pačiam sekdavosi su tuo, ar tu apskritai stengdavaisi kažkaip tai konfrontuoti tą jų požiūrį, ar tiesiog susigyvenai su tuo, kad, na, taip jie kol kas mato, ar ne, kažkodėl tai save kartais tarsi žemesnio lygio, ar ne, žmonės ar panašiai. Nes man asmeniškai tai visą laiką labai taip erzindavo ir man labai nesuprantamas būna tas aziečių požiūris, kodėl jūs save taip tarsi nuvertinat, ar ne? Arba kad tai nereiškia, kad jeigu balta oda, tai žmogus puikiai angliškai kalba, arba yra be proto turtingas ir panašiai, kas yra tokie visiški stereotipai. Tai gal pats dar turi kokių minčių. Nu, net jie ir sako, white means luxury. Taip. Tai toks, jo, yra dvi pusės irgi. Viena yra ta, kad, pavyzdžiui, jeigu ateina pardavėjas kažkoks ir tau bando parduoti kažkokį daiktą už brangį ir tu jo neperki, jis ant tavęs pyksta ir sako, o tu turi daug pinigų ir tu man jų neduodi, tai čia tau bus blogai. Nu, tai tokie yra, nu, nesąmonė čia ir taip akivaizdu. Bet, vat, pavyzdžiui, tie, kurie prieidavo ir prašydavo mus, Mianmaras konkrečiai, ne, tai juos konfrontuodavau, gal taip galiu pasakyti, nes jeigu matau, kad mane stebi jie ir bijo prieiti, visada pats nuėjau ir sakau, gal norit nusifotografuoti su manim, tai tada jie susinepatogina, bet Mianmare nelabai jaučiau to, kad būtų jie jaustusi žemesni kažkokie ar kažkokie blogesni, gal jie kaip tik kaip autoritetą tokį mato, nes nu, supranta, kad tu esi labiau išsilavinęs ir turi daugiau kažkokių galimybių kažko turėti. Tai manau, kad tai labiau jaučiama, bet nesakyčiau gal, kad jie jaučiasi kažkuo labai blogesni. Aišku, jaučiasi gal net tas neturtas ir tas žiūrėjimas į tave kaip pinigų maišą, bet čia labiau Tailande tai veikia. Pavyzdžiui, Malaizijoje iš vis net nejaučiau to tokio skirtumo. Jie visiškai tokie patys, visiškai visi žmonės. Ar autobuso vairuotojas, ar kasininkė, ar ten viešbučio vadovas, jie yra visi vienam lygmenį. Bet Mianmare irgi buvo tokių, kur susipažinau su vietiniu jaunimu, kuris yra nu, labai aukšto lygio, sakykim, taip, vadinkim dalykus ne savo vardais truputį, nes nežinau, kaip pavadinti tuos žmonės. Jie uždirba daug pinigų, jie dirba didžėjais renginių organizatoriais, jie skraido į Tailandą kiekvieną savaitgalį į Bankoką ten groti muzikos kažkokios. Jie, nu, tikrai yra turtingi žmonės ir su jais pažinau vienam iš vakarėlių. Ir irgi buvo labai įdomu pamatyti, nes žmonės turi ir iPhone'us naujausius, ir MacBook'us, ir motociklus, ir aprangos yra visai kitos. Tai toks buvo irgi keista matyti tą labai labai labai, labai didelį skirtumą piniginių būtent atžvilgių. Nes žmonės, kurie neturtingi, bet jie ir nu, nesijaučia kaip pas mus to, kad tu esi ten smerkiamas ar kažkas tokio. Kažkaip labai, nežinau, Mianmare, tai tikrai labai draugiškai visi priėmė. Ir to skirtumo tokio nelabai jautis. Bet prieiti pirmam prie jų irgi būdavo jau įdomu, nes jie tada pasimeta ir labai toksai, a, ką čia daryt. Tai ir dar su savo akivaizdu kamerą padarėjai nuotraukas, ne tik leidai jiems su tavim kaip čia nusifotografuoti, bet ir jie tapo tavo turistais. Tai vat visada taip ir darydavau, nes jie ateidavo su savo. Pirmas kartas buvo Balyje, kai priejo kiniečiai prie manęs ir sako, can you take picture? Ir aš paėmiau jų fotoaparatą ir darau jų nuotrauką. Oh, no, žvengiai iš manęs atsimenu. You come. Tai tada buvo to pirmas interakcionas toksai su vat, būtent
baltaodžio privilegija ar kažko. Dar paklauskit kažko. Kol kas matau klausimų daugiau lyg ir nebėra. Jeigu kažkas turite, prašom, kviečiam. O jei ne, tai labai dėkuojam už prisijungimą ir pasidalinsim šio susitikimo įrašų socialinėse medijose. Ir Karoli, tu nekartą pokalbio metu minėjai, kad jeigu ten keliausite į tą vietą, būtinai informuokit, tai nežinau, kaip žmonės galėtų su tavimi susisiekti, jeigu, tarkim, keliausi Nijas salą ir nori tavo rekomendacijų, ką jums daryti. Tai arba Instagramas Karolis Bakutis, arba Facebookas Karolis Bakutis. Labai paprasta viskas. Tikrai jau kelionių klausimais tai visada padėsiu. Kitais klausimais gal ne visada atsakysiu ar atrašysiu, bet kelionių tai tikrai. Kažkaip labai noriu skatinti žmonės keliauti, matyti, patirti, atrasti, nes nu, būtent tokios kelionės labai išplečia tavo visą pasaulėžiūrą, tavo supratimą, pažintis, pasitikėjimas savimi ir panašiai. Tai yra nu, visiškas išlipimas iš komforto zonos. Nu, tai yra pats didžiausias išlipimas iš komforto zonos. Nes jo, nepaslaptis, kad prieš kelionę išėjau iš darbo, ar ne, ir visų aplinkinių klausimai buvo, kur dabar jau dirbi? Nes išeiti iš darbo šiaip negali, tu turi turėti kažkokį tai stabilumą, turi turėti darbą, pajamas ir panašiai. Bet čia yra nu, lietuvio toks, sakykime, požiūris ar visos rytų, gal Europos, kuris man nu, nelabai patinka, tai vat ir noriu visus skatinti, keliauti, pamatyti, nes tokie dalykai nu, labai, labai, labai tave iš, kaip čia, išmokslina, išprusina, vadinkim taip. The things what you can buy is travel and make you happiness. Kažkaip, man kelionės yra jo, tas dalykas, kuris tikrai, tikrai priverčia daug dalykų suprasti, pamatyti tai visiškai kitų kampų. Ir tikrai, tikrai rekomenduoju pabandyti. Nes, kaip ir minėjau, išėjau iš darbo ar ne, klausimai buvo, kaip tu išėjai, kur dabar dirbsi ir panašiai. O galite įsivaizduoti, kas nutiko, kai pasakiau, kad nusipirkau biletą į Tailandą į vieną pusę ir turiu tik pirmą nakvynę, kad iš vis niekas nesuprato, kaip čia įmanoma, kur su čia, wow. Ir man pačiam sukūrė labai daug tokių barjerų, labai daug baimių ir tikrai prieš skrydint nemiegojau visą naktį ir tikrai bijojau ir nežinojau, kas ten bus. Nes nu, nesu buvęs Tailandą ir iš vis Azijų ir net nežinojau, nei kur pakryps kelionė, nei kur prasidės, kaip baigsis, iš vis ką sutiksiu, ką pamatysiu. Bet va, prabėgo tiesiog labai greitai, su labai daug pažinčių, labai daug nuotykių, labai daug visokių artimų žmonių, patyrimų. Ir tai tikrai pakeliauti. Nebūtina keliauti 10 mėnesių ir Azijoje, manau, kad užtenka pabūti ir mėnesį, bet kur, jeigu jūs išvažiuosite į Pietų Ameriką, į Afriką, nes va turiu, pavyzdžiui, pažįstamą, kuris buvo Zimbabvėj, gyveno 3 mėnesius, darė verslą, pirko grūdus, jos laikė žiemą ir pavasarį jos pardavė. Tai irgi, tai yra visiškai kitoks potyris, tu esi Zimbabvėj, kur prie tavęs prieina moteris ir tave gnybė. Nes jeigu nes čia moteris tave ignybė baltai, tai jos kūdikiai bus laimė. Tai sakė, tiesiog vaikščiodavo ir naibėdavo jį visi žmonės. Tai va, tai kelionė nebūtinai į Aziją, nebūtinai 10 mėnesių, kažkur vienas, kuprinė, tik tu ir viskas. Komforto zoną palikit kažkur, pabandykit kažką kitokio ir įdomaus. Tai va, to ir palinkėsiu tikriausiai pabaigai, nes matau, kad jau atsijunginėjo žmonės. Tai manau, kad nebent jie dar turi, aš mielai. Viskas tarkoja, viskas. Ačiū tau labai tą gražią natą ir galim užbaigti. Linkim visiems kelionių. O daugiau apie kelionės mes irgi turėsim dar ir kitų pokalbių apie lietuvius gyvenančius kitose pietryčių ir rytų Azijos valstybėse. Tai jeigu domėsitės, kviečiam sekti kinų kalbos ir kultūros namų naujienas socialinėse medijose, mes ten šituos atvirus pokalbius darome ne kartą. Tai ačiū labai labai, Karoli, už šį pašnekėsi. Tikiuosi, nenuvargino tavęs prisiminimai šitie, bet kaip tik privertė, kaip čia per karantininį laikotarpį šiek tiek pradžiuginti prisiminimai visi ir iki tada kitų susitikimų. Ačiū labai. Tai buvo įdomu. Viso. Ačiū visiems.